nereikia mokintis manifestacijos, mes visi manifestuojam, be sustojimo savo Nuolatos, istoriją. viską, ką mes turim. Tu tiesiog realizuoji savo pasąmonį įdėtus scenarijus. O yra kas sunkaus tavo gyvenime, o taip gyvenant, atrodo, lengva, šviesu, meilė. Mano gyvenime sunku tas pats, kas visada buvo. Protas. Jisai visada sukurs šešėlinę pusę. Tavo, ką dabar daliniesi, paimti ir visai iš kitos perspektyvos pamatyti, kad tiesiog reikia plaukti pastaruoju upe ir kas nutiks, tas nutiks ir aš nieko savo gyvenime nekuriu, kas irgi nebūtų. Taip reikia daryti, bet reikia dar smulkmeną, būti meilės būsenai. Realiai aš tą būseną susigražinau. Kiekvienas iš mūsų turim tas spalvas savo, kurias reikia susigražinti, jos yra vaikystė. Sveiki, mielieji, įsijungę Įsikvėpti būti, su jumis esu aš Elena Kundro ir šiandien studijoje mes turime Rimvydą Žydžiūną, kuris yra meditacijos ir sąmoningumo mokytojas. Ir man atrodo, didelė dovana yra turėti šitą žmogų čia ir išgirsti, kuo gyvena, apie ką yra Rimvydas už visų tų mokymų, nes tikrai, kaip pats dalinaisi, jau kiek metų, 30 virš jų, ne, šitoje esi srity ir patėjau tavo mokymus su savo mylimuoju ir buvo tikrai toks, kur galvom, šitas žmogus tai patinka. Ir to pačiu, kai sutikau tave Masters of Calm festivalį, tiesiog dar prieš nueinant visus kažkokius mokymus, nežinau net kas tu esi, tiesiog mes sutikom palapiniai pas draugę ir galvojau, koks fainas žmogus, bet tik sužinojau, kad jis ir mokytojas, toks buvo, geras, bet man tai labai yra svarbu, kad už viso to vis tiek yra žmogus. Tai pirmas klausimas mano ir būtų, galbūt kas šiuo metu tavie kaip žmoguje gyva? Jo, dėl to labai sunku pasakoti apie save kaip žmogų, dėl to, kad aš, jeigu tai pagalvoti, 30 metų, tai realiai aš kelių žmonių gyvenimus pragyvenau su tokiom didelėjom istorijom ir tų istorijų išrišimų. Dėl to, tai galima būtų tiesiog atskiras laidas apie atskirus tos etapus padaryti. O dabar etapas yra toks, kur aš iš tiesų, aišku, aš esu darboholikas, tą aš supratau prieš 30 metų. Tai reiškia, kad aš vis tiek vedu mokymus ir mokymai yra mano ir misija. Ir realiai, kuo aš daugiau sužinau apie save, savo kūną, emocijas, protą, sielą, viską, ką sužinau, realiai viskas yra, galima sakyti, taip sudizaininta, kad aš padėčiau žmonėm. Ir dėl to mokymai, aišku, jie labai įvairūs tie mokymai. Jie yra mokymai, kada yra kažkokias tai, mes darom praktikus, bet yra situaciniai mokymai. Situaciniai mokymai, kada mes kartu leidžiam laiką, mes gyvename kartu, pavyzdžiui, Lietuvoje arba Tailande, mes praeitą žiemą mes padarėme tokius mokymus Tailande, kur mes kartu tiesiog leidžiam laiką. Nes vis tiek mano tema yra meditacija gyvenime. Ir meditacija gyvenime jos neįmanoma išmokinti užsiėmimuose. Reikalinga kažkokia gyvenimo sfera. Ir būtent tas know-how yra, kaip ta meditacija reiškiasi, nežinau, maisto gaminime, valgyme, vaikščiojime, bendravime, ilsėjimėse, darbe, visame kame. Tai dėl to pas mane net mokymai, jie, galima sakyti, perauga į gyvenimo būdą. Bet etapas dabar yra toks, kokius pastaruosius 7 metus, kada aš ne tik vedu mokymus ir apsuptas žmonių, bet pas mane toks etapas, kada aš daug laiko leidžiu su savim. Labai daug laiko leidžiu su savim, toks, galima sakyti, tyrinėju vienumo ir pilnatvės tame vienume temą. Ir labai įvairiai. Pradžioj buvo toks laikas, kada prieš 7 metus, kada mane įsileido tokie tibetiečių vienuolynas Sierra Nevada kalnuose Europoje. Jie turi tokius namelius, kuriuose galima gyventi, jie atneša maistą, tu gali medituoti, daryti savo praktikas ir praktiškai nematai jokių žmonių. Kalnai, tas namelis, tau atneša maisto, ten toli kažkur padeda. Tai aš ten, kurį laiką leisdavau laiką, buvo labai fainas toks laikas, kada nėra jokių mokymų, nes aš ilgą laiką mokinausi medituoti būtent gyvenimo triukšme. Ir po jau 23 metų aš pajaučiau, kad pas man dabar toks laikas pabūti vienu su savim, ne fone gyvenimo, ne fone, nežinau, žmonių istorijų, savo istorijų ir taip toliau. Tai buvo toks laikas, po to aš atradau malonesnį buvimą su savim. Dėl to žiemas leidžiu, kada pas mus mokymų nėra, žiemas leidžiu Tailande. Aš radau tokią fainą, nuostabią salą, kur daug medituojančių žmonių ir erdvė tokia, kur galima lengvai, neturistiškai jaustis, bet, nežinau, judėti su savo vidinė energija.
Tai va šitas dalykas. Ir aišku, mokymai, realiai pas mane 3 savaitgaliai per mėnesį, 3 paskaitos per mėnesį ir visus metus. Tai realiai be sustojimo tie mokymai vyksta. Tai vat aš pabėgu žiemą ir dar tarpuose tarp tų mokymų. Pabėgu vat į Tailandą, Kiprą. Ten mano draugai turi savo mokymų centrą. Va, ir dar yra tokia faina sala Korfu. Ten irgi prieš 20 metų įkūrė dabar jau mano draugai meditacijų centrą ir jisai irgi sutraukia labai daug medituojančių žmonių, festivaliai ten vyksta, dėl to tokia atmosfera neturistinė, dėl to labai faina ir maistas ten vegetariškas, sveikas, nes daug tokių žmonių susirenka, dėl to faina ten būti, medituoti ir žmonės praktiškai tavęs nepažįsta, tu būni su savim, su gamta. Nu, vat įdomu, nes daug kalbi apie santykius savo mokymuose, nors pats sakai, eini etapą vienumos tarsi, ne? Jo. Aš manau, kad tai ir yra apie santykius, dėl to, kad, jeigu žmogus nemoka būti pilnatvėje su savim ir jam vis kažko trūksta, tai tada jisai eina į santykius. Ir santykiuose arba jam tai duoda, kas nėra gerai, dėl to, kad gali neduoti po to, arba žmogus ten kažkokiu momentu duoda, neduoda, ir tu priklausomas nuo to. Arba tu ateini į santykius ir negauni. Pavyzdžiui, žmogus ieškoja, kad kažkokio žmogaus, kuris mylės mane. Arba rūpinsis. Ir tas žmogus galbūt rūpinasi, bet kažkokiu kitokiu būdu, negu tau norisi. Bet vis tiek iš prigimties, tarsi esame mes, socialios būtybės, mums reikia to ryšio. Atrodo, kad mes viską, ką mes darom, bet būti savim, tam, kad aš galėčiau būti su kitu. Jo. Matai, pas mane istorija kokia buvo, jeigu kalbant bendrai apie mano kelią, pas mane labai keistai. Dėl to, kad pas mane žmonės dažnai, arba mano draugai, kolegos ir studentai, pavyzdžiui, lanko mokymus ir su jais kažkas įvyksta. O pas mane vyko atvirkščiai, pas mane pradžioj įvyko. Ir po to, kai aš atradau tą susietumo būseną su pasauliu, aš supratau, kad aš nemoku joje gyventi. Nemoku nei santykių kurti, nes tu kaip kosmonautas jautiesi. Taip, tu jauti meilę viskam, esi susijęs, iš vidaus labai daug teigiamų emocijų, netgi ne emocijų, nežinau, tokio pilnatvės jausmo. Nieko netrūksta. Vat pas mane buvo tas laikas, kad aš pradėjau mokintis prieš tos 30 metų ir aš sutikau savo meditacijos mokytojus, bet pradžioj man, prieš tai aš buvau visiškai depresijoj, buvo toks etapas mano gyvenime, kad aš buvau visiškai negatyviuose emocijose, nes aš buvau labai romantiškas jaunuolis ir nuo pat mažens norėjau būti mokslininku, kuris tyrinėja smegenis. Ir daug meditavau, visokius tai šį dariau, nors tuo momentu nebuvo mokytojų, bet aš kažkaip iš erdvės tarsi. Ir žurnalai būdavo visokiausių, kuriuos aš rasdavau, ir maža miestelį išaugau, aplinkų gamta. Dėl to aš gyvenau ganėtinai tokį labai darnų gyvenimą, mane gražiai augino tėvai, nebuvo jokių didelių traumų, kad man reikėtų ten su jomis dirbti. Ir dėl to aš tokiam, 18 metų aš buvau toks nekaltas, skaidrus jaunuolis. Po to, kad aš pradėjau studijuoti universitete, aš pradėjau studijuoti biofiziką, aš galvojau, kad man šiais perprast, įrodyti žmonėm, kaip veikia smegenys ir savo tas idėjas, kurias aš tuo momentu kažkaip intuityviai pagavau apie tai, kaip veikia smegenys, aš jas galėsiu per mokslą paaiškinti. Ir kada aš jau pradėjau studijuoti, supratau, kad to nebus. Nes mokslas visiškai materialus, ypač tais laikais buvo, studijų užsienį galimybės buvo nulinės tais laikais. Ir tada buvo pas mane toks depresyvus laikotarpis, visos mano iliuzijos ir fantazijos ir svajonės buvo sužlugusios. Ir aš toks pasidaręs buvau hipis, draugai, mes ten gerdavom ir toks buvo tarsi degraduojantis, studentiškas, nuostabus gyvenimas. Taip, aš mokinausi labai gerai, bet paraleliai mes gyvenom tokį studentišką gyvenimą ir aš žiūriu, kad aš tolstu nuo to, ką aš jaučiau nuo vaikystės, kaip aš turiu gyventi. Tai buvo tarsi tas skausmas, atitrūkimas, ką mes pajaučiam ir kaip yra. Daug žmonių tai yra, kad po kažkokių retritų grįžti ir tada, kaip man gyventi. Taip. Man irgi ne vieną kartą taip yra buvę, nes tada neintegruoju aš tos tarsi išminties ir tas atotrūkis yra. Jo. Ir tada kaip ta integracija ir yra, kad man dažnai būdavo, aš taip jau su savim užsimedituoju, taip man gera ir dainu į santykį ir aš stebiu save tarsi iš šono, kad aš ten kažkokia, nemoku būti tam santykyje.
Bet vis tiek tas skausmas mane ir vedė, kai aš noriu atnešti tą vidinę kažkokią savo šviesą, įkūnyti ir su kitais. O kaip tau buvo? Jo, tai va čia ir yra pagrindinė tema, dėl to, kad man irgi, aš kurį laiką, kada pasimokinau, aš papuoliau į tokią nuostabią situaciją, 2 mėnesius trunkančią, ir ten viena meditacija truko visą parą ir paryčiais, bet pas mane įvyko tas išgyvenimas visiško absoliutaus susietumo su pasauliu. Ir pas mane išnyko visa depresija, išnyko visos tos negatyvios mintis, tai mintis išnyko, tokios, kokias aš buvau įpratęs. Realiai, kai aš grįžinėjau iš tų mokymų ir važinėjau traukiniu per pasienį, manęs pasieniečiai pagal pasą net nepažino, dėl to, kad mano veidas buvo persikonfigūravęs. Aš dar ir nusikirpau plaukus. Ir žodžiu, dar tais laikais ant paso buvo parašai, dėl to tik dėka parašo mane praleido grįžti į Lietuvą. Tai vat buvo toks didelis pokytis. Bet realiai mokytojai man ir padėjo tuo momentu integruoti, dėl to, kad pagrindinis darbas yra kaip su ta pilnatvės būsena toliau gyventi. Nes aš buvau studentas, mane išlaikė tėvai, kaip ką tik baigęs mokslus, galima taip sakyti. Ir aišku, man viskas buvo gerai, kol aš neėjau į darbą, kol neprasidėjo, nežinau, santykiai šeiminis, vėliau gyvenimas atsirado. Ir mano meistras labai, kaip čia, įkvėptai mane stūmė į tai, dėl to, kad sakė, va tai ir yra praktika, pagrindinė realiai, praktika. Tai taip. Ir realiai, va aš tada supratau, kad tam ir reikalingas mokytojas, kuris jau gyvena, tarkime, sujungęs va tą pilnatvę, kuri yra viduje, su tuo nuostabiu, bet labai prieštaringu išoriniu gyvenimu. Taip. Ir realiai, va čia ir buvo visas mano mokinimasis. Tiek veikloje, kada aš ieškojau savo to, nežinau, įkvėpimo šaltinio, ką aš turiu padaryti šitam gyvenime, kas yra mano veikla, kas mane pilnai gali apimti ir realizacijos jausmas. Va aš net visą knygą Meistro kelias apie tai parašiau, visus savo vos net 25 metų kelionę. Neskaičiau, bet girdėjau, draugai skaitė, sakė, labai įkvepianti. Aš skaičiau tą knygą, kur buvo Nesibaigiantis medaus mėnuo. Jo. Ir mane labai šokiravo, iš tikrųjų, kai man po to draugė sako, bet tai jie išsiskyrė. Čia jau buvo gerokai prieš, kad dar nežinojau tavęs, mokymų. Sako, man draugės, kalbėjomsi, sako, man šiandien labai sukrėtimas yra, bet žmonės, kuriuos aš labai tarsi laikau kaip idealia pora, labai kaip savo autoritetu, sužinau, kad jie nebekartu. Ir sako, aš pradėjau abejoti aplamai tada santykių kažkokia ilguma. Man įdomu apie tai paklausti. Jo, ir čia ir yra tas dalykas, kuris žmonėm yra šiek tiek paradoksalus. Dėl to, kad pas mane buvo toks laikotarpis, kada aš turėjau tą atrastą meilės būseną, kuri gyvena manyje, įnešti į santykius. Pradžioje aš turėjau santykius labai sudėtingus, kur aš po to išsiskyriau ir po to mes sukūrėm su Andre idealius santykius. Dėl to, kad aš per tą laiką buvau padaręs visas įmanomas klaidas ir jas pataisęs, dėl to aš tuose santykiuose realiai jau buvau smarkiai sąmoningas ir galėjau palaikyti tą ryšį su meilė. Dėl to realiai mums tiek meilė, tiek santykiai, tiek asmeninis gyvenimas, tai yra dvasinė praktika. Kaip pas budistus, nežinau, atsisėsti, sėdėti, mantras dainuoti, tai vat mane taip mokino meistrai. Tai mums santykiai tai yra praktika. Ir ta praktika, jinai veda kaip čia pasakyti, jinai neveda į gerus santykius, nes santykiai iš karto geriai pasidarė. Pagauni, kada tu esi sąmoningas ir kitas žmogus greitai irgi tampa sąmoningas, santykiai jau yra geri. Ir tas sąmoningumas yra apie įsiklausimas į save, kas manyje kyla, kai tas žmogus kažkaip elgiasi ir komunikavimas ir aplamai suvokimas savęs, kaip savęs pažinimas, kitas žmogaus savęs pažinimas ir tada, kad apie tai, ne, tu kalbi. Jo, sąmoningumas tai yra, tu esi neužhipnotizuotas savo proto. Kai gali pastebėti, tada atskirti. Ir tada tu matai, ką kuria tavo protas, nes protas kuria emocijas. Istorijas, iš ko jo ir tu gali matyti, ką kuria kitas žmogus ir realiai tu gali atrasti santykius už istorijų. Tada tas, ką tu sakai, tai pažinėjimas, ten perpratimas, visokie dalykai, jie realiai įeina jau kaip šalutinis efektas atsiranda. Dėl to pas mus santykiai visada buvo nuostabus, realiai dėka to. Dėl to nebuvo to, kad reikia kažkur judėti, kad santykiai dar geresni būtų. Dėl to jie visada yra geri. Ir geri, dar yra toks įdomus dalykas, kad geri ne vienodai, bet tu kiekvieną kartą vis kitaip turi atrasti tą gerumą. Nes tu pradžioje džiaugiesi vienais dalykais santykiuose. Po togi
ateina kitas etapas, tu gali pradėti džiaugtis kitais dalykais, nes tie dalykai jau pažinti, tu juos jau perpratai, tu juos išmokai, tu juos jau patyrei. Čia kaip patys skaniausią patiekalą valgyti 10 metų, jisai jau po savaitės bus neskanus. Dėl to mes tokiu būdu keliavom. Mes sutikom labai nuostabią meistrę, nušvitusią meistrę tantros, kuri mums padėjo kartu dar judėti, daugiau sąmoningumą įnešti intimų gyvenimą. Dėl to ten buvo labai daug visokių atradimų susijusių su kūnu, šviesa kūne ir taip toliau. Ir esminis dalykas yra toks, kad tai, ką mes atradom santykiuose, mes atradom tą, ką aš jau buvau iki to laiko atradęs. Mes atradom tai, kad yra meilė, kuri neturi krypties, jinai ne vektorius. Tai reiškia ne tai, kad aš tave myliu. Meilė yra būsena, kurioje tu randiesi. Čia yra tai meilės lygmenys, bet pat įdomu, kodėl tu ta meilė nesitęsia. Ir kada yra meilė ne vektorius, nes kada meilė vektorius, tas žmogus turi būti su tavim. Okay. Nes jeigu jis išnyksta, nėra meilės objekto. Ir tada tau liūdna, tada tau sunku, ir tada tu nori gražinti tą meilės tą objektą. Jo, po to, jeigu tas meilės vektorius, nežinau, turi savo idėjas, kurios nesutampa su tavo idėjom, jo, tada tu jauti, kad tas žmogus, jisai mažiau leidžia laiko su tavim ir tada prasileidžia visos istorijos. Pasileidžia. Visos istorijos. Jeigu yra meilė vektorinė. Kai yra, kai nėra. Bet kada meilė nėra vektorius kryptinė, tai yra būsena, tai yra tavo būties kokybė arba tavo atsidarimo širdies, nežinau, lygis toks. Tada tau tiesiog gera. Ir ta kelionė, kurią mes iki šiolai mokinam studentus, jinai veda į atradimą meilės savo ir pasauliui ir šiaip to jausmo būties, kad tau pilnatvės, kada tau labai gera su savim. Ir kitam žmogui labai gera su savim. Ir tada atsiranda toks įdomus reiškinys, ko į to laiko nebuvo, kaip laisvė. Laisvė, tai reiškia, tu gali suteikti tam žmogui laisvę, realizuoti savo potenciją, taip, kaip jam tuo momentu jaučiasi. Dėl to, kad nėra to laikymo, nėra to kryptinio dalyko ir nėra tų istorijų. Ir kitas dalykas, tu atrandi savo paties pilnatvę, kuri nepriklauso nuo kito žmogaus. Ir tada atsiranda tas, nežinau, Ošo yra įvardinęs meilė, laisvė, vienuma. Tai reiškia, tau labai gera su savim, tu daliniesi su tuo žmogum gyvenime. Labai, aš galiu pasakyti, labai gerai skamba šitą idėją, man labai patinka, rezonuoja, taip idealistiškai, nes pažiūrėsiu į visuomenę tada, o kaip tada funkcionuoja tokiai laisvai visuomeniai, kai vaikai... Ne, čia aš nekalbu apie visuomenę, dėl to, kad ne visiems žmonėms to reikia. Taip. Ne visiems žmonėms reikia. Kai kurie žmonės net neieško meilės, jie ieško tiesiog saugumo. Kai kurie žmonės ieško tiesiog kažkokio tai sekso. Kai kurie ieško šiaip ramybės, kažkokios tai namų ir būti kartu. Kai kurie tiesiog vaikų nori ir auginti vaikus ir taip toliau. Čia labai skirtingi žmonės. Mes buvom tie, kurie ieško pilnatvės. Ir mes su Andre, tuo momentu, kada ta pilnatvė atsirado ir pas ją, nes pas mane jinai buvo iki to laiko, mes padarėme pauzę. Dėl to, kad mums ant tiek buvo gerai, kad nebūtina būti kartu ir nuo to dar geriau. Ir dėl to mes tiesiog padarėme pauzę kaip pora. Bet kiekvienas iš mūsų gyvenom savo gyvenimą. Jis daugiau pradėjo medituoti. Jai irgi buvo moteriai labai geras toks postumis yra, kada jinai lieka su savim, atsisukti į save, susigrąžinti tą visą jėgą, savo jėgą atsukti į save. Nes kada vyras šalia yra, moteris visada dalim savo jėgos, energijos yra nukreipta į vyrą. Taip. Vyrui lengviau šitoj vietoj išlikti tokiu pilnatvišku, būnant santykiuose. Čia aš kalbu jau ne apie šiaip kasdienį gyvenimą, bet bendrai, nuo toj prigimtyje. Bet moteriai kartais reikia padaryti žingsnį atgal, likti su savim ir pamatyti, kad jinai absoliučiai pilnatviška, net jeigu nėra santykių. Ir vat jai reikėjo to žingsnio, kur jinai tą atrado. Ir mes dabar jau 7 beveik metai, mes esame absoliučiai nuostabūs draugai. Mes kartu vedam mokymus. Mes, nežinau, galima sakyti, meilė, nekryptinė, dar stipresnė. Ta prasme, tu jauti tokį jausmą, kaip žmonės, kad tai sako,
nežinau, kad tai viena sila 2 sekundės. Bet kas labai faina ir tame irgi galima sakyti, jeigu tie žmonės, kurie supranta, apie ką aš kalbu, kada mes įsiskyrėm absoliučiai nuostabiai ir iki šiol gyvenam, vat jinai turi savo asmeninį gyvenimą, aš turiu savo asmeninį gyvenimą ir tarp mūsų yra absoliučiai toks pats ryšys, koks buvo tada. Bet mes to nepasakojam, nemokinam to, kaip viešai žmonių, kad žmonės ne visi to ieško. Nes reikia suprasti, kad mes esam dvasiniai ieškotojai. Mes nesukūrėm šeimą, kad sukurti šeimą ir turėti vaikų. Tada taip ir būtų buvę. Tai. Bet nei pas mane, nei pas ją nėra to noro. Nei vaikų, nei šeimos, nei užfiksuoti tą tokį dalyką ir daugiau yra kaip tik suteikti erdvę, laisvę viskam vystytis. Dėl to tie žmonės, kurie mus pažįsta, lanko mokymus, o pas mus yra virš 100 žmonių, kurie lanko mokymus, jie to mokinasi. Jau 7 metus, nors mes ne kartu, ir mes mokinam toliau kartu, kaip porom tai atrasti. Nes tai yra savipakankamumas, absoliutus savipakankamumas, meilė savo, pasauliui, ir šalia yra kitas žmogus. Bet jisai kažkur toli. Bet jisai lygiai taip pat šalia. Nu, čia toks jau yra, tikrai toks gal lygis, kur man asmeniškai atrodo, kad ne man. Nes man noris tos partnerystės kažkokios ir prisirišimo, ne, kažkokio. Taip. Ir tos šeimos jausmo. Taip. Aha, bet mesgi gyvenam ilgai. Kartais ateina tas toks etapas šitiems dalykams, apie ką aš pasakoju, kada porai 50 metų, 60, 70, 80 metų. Juk galima gyventi labai įdomiai iki pat, nežinau, kaip kiniečiai tvirtina 120 metų, ten dar yra atskiri etapai. Tai yra toks etapas pas žmonės, kada yra etapas, kada tau labai svarbu yra ryšys, kada yra prisirišimas, kada saugumas, kada yra seksas svarbu, kada vaikai, kada yra bendri projektai ir taip toliau, betgi vaikai išauga. Tai. Vaikai išauga. Ir po to ir anūkai išauga. Ir tas dvasinė išmintis žmonėms, jinai labai aktuali pasidaro jau galima sakyti, jau šiuolaikiniam žmonėm jau po 40 metų. Bet po 50 metų ypač, dėl to, kad ten yra laikas, kada tu turi gyventi ne tik dėl visuomenės ir vaikų. Jau tada įvykdžiau visuomenės visus čekus ir tada, kas už to yra? Taip. Ir įsivaizduokit, jeigu jūs gyvenate taip santykiuose 20-30 metų, juk kažkoks momentas yra, kada jaučiasi, kad norisi vėl gyvybės, vėl kažkokio naujo etapo santykiuose. Ir tai yra tas etapas. Bet man įdomu vis tiek, atradus tą visiškai vidinę pilnatvę, kaip tada tie santykiai aplinkiniai kūrėsi, nes tada atrodo, šis nebereikia žmonių. Ar reikia tau žmonių? Tarsi, kad juos kūrė tada realybė. Jeigu paskaitytumėt mano knygą, mano didysis atradimas, kad aš keliavau per veiklą, kad aš realizavau savo norus, savo svajonės, viską ten nuostabiausiai padariau, o po to tu prieini prie tos vietos, kad tu supranti, kad pati realybė veikia per tave. Ir tame yra didžiausias nuostabumas. Jinai stato tikslus, jinai juos ir pasiekia. Ir tai vyksta per tave. Tu esi kaip tarpininkas. Ir tai yra nuolatos. Ne tai, kad 5 minutės aš tokiu pabuvau, tu taip gyveni. Tai lygiai taip pat ir santykiuose. Yra toks etapas, kada tu atrandi, kad tu tyrinėjai meilės įvairias spalvas. Okay. Tada man kila toks klausimas. Ir tada, aš pasakysiu apie žmonės. Ir tada santykius su tavim, juos formuoja gyvenimas. Nes iki to laiko mes tarsi ieškom santykių, bandom, suvilioti kažkokį žmogų, arba ten, kažkokius visokius veiksmus darom, kad sukurti santykius, po to darom, kad išlaikyti tos santykius ir taip toliau. Ir mes be sustojimo kažką darom dėl santykių. Ten dalyvauja labai aršiai protas, nes protas visą tai daro. O jeigu dalyvauja... Ir širdis, bet tame ir protas yra. Nes jeigu tik širdis, proto nėra, tame yra tik meilė. Ir tada nėra jokių istorijų. O bet kokia proto istorija, kaip ir bet koks filmas, jame yra ir pakilimai, tai yra džiaugsmas, meilė, bet ir dramos. Jos eina kartu. Nes tai yra dualizmas. Visada, jeigu tik atsiranda gerai, iš karto atsiranda blogai. Jeigu tik yra reikia, iš karto nereikia. Jeigu tik tai noriu, jau yra bijau. Jeigu tik yra, problemos, jau yra sprendimai. Jeigu yra sprendimai, tai jau yra problemos. Tai yra dichotomiškas mąstymas. Bet yra toks momentas, kada tu pradėjausi, kad santykius formuoja visata. Jie susidėlioja.
Ir pavyzdžiui, gali susidėlioti taip, kad atsiranda žmogus ir tu su juo, ir su juo kartu būni santykiuose, bet jie susiformuoja. Tai yra tiesiog kitas matymo kampas. Taip, girdžiu šitą ir aš jau užkart galvoju, kaip galima tą, ką dabar daliniesi, paimti ir visai iš kitos perspektyvos pamatyti, kad tiesiog reikia plaukti pasroviui upe ir kas nutiks, tas nutiks ir aš nieko savo gyvenime nekuriu, kas irgi nebūtų. Taip reikia daryti, bet reikia dar smulkmeną, būti meilės būsenai. Ir tada galima plaukti pasroviui. Nes jeigu tu plauki pasroviui proto būsenoj, tai bet koks psichologas paskaičiuos, kad tu tiesiog realizuoji savo pasąmonį įdėtus scenarijus. Va tas ir yra. Čia tas plaukimas pasroviui, bet koks... Tu vis tiek kuri, bet iš pasąmonės. Taip, transakcinė psichologija juk aiškina, mes visus gyvenimo scenarius išmokstam iki 7 metų. Toliau žmogus realiai ir plaukia pasroviui. Nes jis net surepetavęs mirties istoriją visą. Suprantat, dėl to žmonės ir plaukia pasroviui. Ok, bet tada, o kur tada žmogiškumas tavo lieka? Kai yra viskas tik meilė ir nebėra dualumo. Vat man įdomu, kaip žmogus, kaip tu funkcionuoja. Ar visą laiką yra tas nuolatinė meilės būsena ir to nebėra jokių bangavimų? Ne, žmogus, jisai absoliučiai išlieka, bet jeigu taip kalbėti, tai pasikeičia fonas ir figūra. Jo, vadinasi, prieš tai fonas buvo, kad aš nelaimingas ir aš turiu kažką tai padaryti, kad būčiau laimingas. Ar santykius, ar veikloje, ar kažkur nukeliauti, ar kažką ten patirti, ar nušvisti, ar dar kažką tai padaryti, ir tada aš būsiu laimingas. Tai čia yra toks fonas. Ir tada figūra eina visas žmogiškas gyvenimas. Turite keliesi, valaisi dantis, kažkas tau gaunasi, kažkas nesigauna, tu susergi, pasveiksti, patiri neigiamas emocijas, nežinau, pavyzdžiui, ten padanga tau nuleido, lygiai taip pat tu patiri teigiamas emocijas, su kažkuo tai pabendravęs, pajuokavęs ir taip toliau. Tausme, visas šitas dalykas absoliučiai lieka, bet fonas keičiasi. Ir koks tas fonas? Fonas jau yra toks, man dabar gerai, jau gerai. Ir tada, kai iš to jau gerai, nepavyksta. Ir toliau viskas vyksta, jo. Dėl to mano visas gyvenimas, jisai, jeigu žiūrėti mano protą, jo kūną, emocijas, taip toliau, jisai toks pats, koks buvo. Tai aiškiai, jisai smegenys jos sudizainintos taip, kad jos patiria teigiamas emocijas ir neigiamas emocijas. O aš, kadangi mano protas mokslinis, aš netgi žinau, kodėl taip vyksta. Jo, nes mokslas net paaiškinęs, kodėl atsiranda teigiamas emocijos, kodėl neigiamas emocijos. Pas mane yra kažkokios mano istorijos, kurios ten vaikystėje buvo skausmingos. Ir aišku, jos yra pagydytos, bet jos vis tiek išlieka kaip sensityvumas, jautrumas tam tikroje vietoje. Visi tu išlieki toks pat žmogus. Jo, nes ta dalis nenumiršta. Nebent tu eini specialias praktikas, darai askezę, yra toje Indija labai mėgsta tos dalykus, tada tu gali įeidinėti tokias būklės, kada tavo protas susisuka ir tada tu gyveni tokį specifinį gyvenimo būdą tokį. Bet mane mokino... Tada jis nelabai pritaikytas ir realybė. Taip, labai sudėtinga. O aš laikau įskleistą visuminis, tai reiškia visuminis požiūris, tai reiškia ir kūnas, emocijos, ir protas, ir prigimtis visa gamtinė, vyriška, moteriška, jo, ir esybė, siela, ir protas, asmenybė. Ir visą tai aš matau kaip visuma, dėl to visas tas gyvenimas toliau vyksta. Galbūt net, sakyčiau, aš jautresnis pasidariau ir skausmui, ir džiaugsmui. Pavyzdžiui, aš anksčiau galėdavau žiūrėti kokius nors veiksmo filmus ir taip toliau. Aš dabar negaliu, ypač kada šaudo, visokie kitokie, kaip moteris pasidariau, tiesiog aš žiūriu, jeigu ten tiek daug kraujo, man sudėtinga. Tasme, aš nepalaikau savo dėmesio tokiu dalyku. Tai aš, kad aš gyvenu taip, kaip gyvenau, tik tai aš, kada užeina, pavyzdžiui, neįgiami dalykai, aš labai lengvai galiu pabūti ir palaukti, kol jie praeis. Aš nepagaunu tos neigiamos emocijos ir nesukuriu apie ją istorijos, ir nepradedu tos istorijos projektuoti į gyvenimą. Nes jinai pradeda projektuotis į gyvenimą ir patvirtina. Iš karto pasitvirtina greitai. Dėl to nereikia mokintis manifestacijos. Mes visi manifestuojam, be sustojimo savo istorijas. Viską, ką mes turim, taip. Dėl to šito nėra. Tai reiškia, jeigu pas mane užeina koks nors pyktis, nepasitenkinimas, kažko nusivylimas, aš visada suprantu, kad tai nesusijęs su išorė. Tiesiog pas mane atsirado nusivylimas. Ir jis įvyksta, dėl to, kad smegenyse yra neuroniniai tinklai ir prie tam tikrų sąlygų tai įvyksta. O būna, kada užsikabini? Jo, būna užsikabinu tose vietose, kuriuose pas mane buvo vaikystėje traumos, ir ten aš užsikabinu.
Vat mes daug podcast'e šitam kalbama, aš mano rūpčios ir kelionė yra daug apie tas vadinės dalis ir kaip jos veikia. Ir dauguma galvoja, kad kai mes jau išterapėsim tas dalis, jos niekada ir nebebus, nebedarys man jokios įtakos. Taip. Bet aš matau, kad tas jautrios dalis tiek, kaip tu sakai, vis tiek taip, jos yra daug sušvelnėjęs, bet vis tiek tos yra jautrios dalis, kurios gali susitrigerinti ir man reikia jas stebėti. Man įdomu, pas tave kokios tos. Lygiai taip pat, prasme, kad aš žinau savo tas meilės traumas ir veikloje atsiranda nepilnavertiškumo kompleksas, kuris pas mane yra. Ir visą tai aš žinau, tai yra integruota mano viduje ir aš esu tiesiog dėmesingesnis tam, kas vyksta gyvenime, nes aš žinau, tam tikri stimulai arba tam tikros situacijos pažadina ir man tada neužtenka, 90 sekundžių, kad tos emocijos praeitų, man kartais reikia pasėdėti 10-15 minučių, kartais ten, jeigu tu būni labiau pavargęs, ten pusvalandį pasėdėti su tom emocijom ir jos praeina. Tai vat šitas dalykas, bet ką aš noriu pasidalinti, vat galbūt žiūrovam bus įdomu, tai ką aš atradau ir mokinu, kad tas, kas man labai padėjo, kad yra antitraumos. Dėl to, kad mes visi perdėtai susirūpinę, kas negatyvaus įvyko mūsų gyvenime, vaikystėje. Nes dar visas gydymo procesas apie tai yra. Ir tu gydai, bet gerai, o ką tu vietoj to įdedi? Va, tu pagydai, o tai yra dalis tavo gyvenimo. Išimki žmogaus nelaimingumo jausmą, žmogus bus pasimetęs, jį reikia užpildyti. Bet tada ir užsipildai. Na, aišku, kiekviena terapija skirtingai veikia. Jo, tai aš pasiūlysiu savo terapiją, tokią savo terapiją, jo. Aš atradau tokį dalyką, kad mes, kada buvom maži, mes lygiai taip pat totaliai reaguodom į skausmingus patyrimus, bet taip pat totaliai ir į teigiamus dalykus. Dėl to pas mus yra tokie momentai, kur mes turėjome va tuos susiliejimus ir su aplinka ir turėjom tokius, va, kas jeigu tai vyksta po to jau suaugusio žmogaus gyvenime, tai jis galvoja, kad čia dideli dvasiniai išgyvenimai. Bet tos didelius dvasinius išgyvenimus mes maži būdavom. Pavyzdžiui, pas mane buvo toks, tarkim, aš gimiau balandžio mėnesį, birželio mėnesį aš jau maudžiausi. Tai reiškia, pas mane yra susiliejimas su vandeniu, su ežeru. Ir jis buvo totalus teigiamas išgyvenimas, galima sakyti, antitrauma. Ir aš kažkokiu momentu pastebėjau, kada aš, nežinau, ten persikraunu visko ir taip toliau, ir kada aš nueinu prie ežero, įsimaudau, aš tiesiog papuolu visiškai kitą tikrovę. Tai tokie vidiniai resursai, kad ieškoti vidinių resursų, kur man jie aktyvuojasi, man irgi vanduo yra visiškai, ežeras yra kažkas kita. Jo, ir ten yra dalykas, kur tu susilieji ir tu prarandi savo atskirtumo jausmą, nelieka ego. Tai vat, žmonės gali susilieti su gamta, vat yra grupė visokiausių va, tokių norų, aš juos vadinu esybiniai norai. Po to žmogus gali susilieti su grožiu. Jo, yra žmonės, kurie augo tokioje aplinkoje, kur daug grožio ir kada jie mato grožį, jie ištirpsta, jie praranda savo atskirtumo jausmą ir jaučia tą ekstatišką jausmą. Yra žmonės, kurie nejaučia ekstatiško jausmo nuo grožio. Žmonės gali susilieti su kitais žmonėmis. Taip, bet čia manau, kad tas, ką pasakai, kad nejaučia žmonės ekstatiško jausmo, grožio, gamtos, bet manau, kad jeigu tikrai tarsi nusityrintume, atsivertume tam jausmui, man atrodo, kad kaip galima nejausti. Tai va, čia yra, ką aš noriu pasakyti, kad mes individualūs net šitoj vietoj. Kad ne visiems tarsi. Dėl to, kad aš prieš 20 metų ir pats, ir daugelį žmonių privesdavau iki tos vietos, kada jie nusiramindavo. Ir pas kiekvieną staiga iškildavo jo personalinis kodas. Dėl to žmogus, kuris pragyveno mieste visą laiką, vat aš pažįstu tokius žmonės, jie ne lietuviai, bet dideliuose miestuose augę, jie nejaučia gamtoje va to susiliejimo, net jeigu jie medituoja ir taip toliau. Bet pavyzdžiui, jie susiliejimai pajaučia su veikla. Pavyzdžiui, vaikystėje kažkokiu momentu tu darei kažkokią veiklą ir tuo momentu visi plojo arba ten džiaugiasi ir tu buvai absoliučiai laimingas. Nu, pavyzdžiui, man tai buvo mano tėtis, jis pedagogas, ir kada aš ką nors blogo padarydavau, mano mama ten kažką tai galbūt moteriškai bandydavo, jis nusivesdavo ir 45 minutės papasakodavo paskaitą man apie tai, kodėl aš blogai pasielgiau, kaip reikėtų gerai pasielgti. Ir jis darydavo su absoliučia meile. Ir tuo momentu aš sėdėdavau ir aš jausdavau, kaip mane myli tėtis. Ir vat šitas paskaitos pasakojimas, jisai mane įvesdavo absoliučios meilės būseną. Dėl to aš 29 metus vedu paskaitas ir kiekvieną kartą vis nuostabiai jaučiuosi. Bet aš esu daug žmonių išmokinęs vesti mokymus ir praktiškai ne vienas to nepatiria.
Dėl to, kad tai yra labai individualu. Aš žinau žmonės, kurie per dainavimą vaikystėje, maža mergaitė padainavo ir jinai po to gyvenime ilgą laiką nedainavo, bet po to, kai pradėjo dainuoti, jai staiga dainavimas atidaro tą resursą. Kas labai skirtingai jo. Dėl to gali būti su veikla susiliejimas, gali būti susiliejimas su žmonėmis, su grupė, ir tada yra žmonės, kurie jaučia norą padėti žmonėms. Bet yra žmonės, kurie būna laimingi, kai padeda žmonėms. O yra žmonės, kurie jaučia norą, jie daro, pavargsta nuo žmonių ir taip toliau. Čia tas ir kyla, kad aš negaliu siekti kažkieno kito, man sako, aš taip jaučiuosi, čia labai padeda, tai ir turigi daryk. Tai toks individualu. Tai aš dėl ko ir pasakiau, kad pas kiekvieną, taip, traumos pas mus, tipinės, jas galima paskaičiuoti, įvardinti ir po to pagal tą klasifikaciją tu gali labai lengvai išklasifikuoti. Dėl to, kad viskas ten aišku. Yra tos kertinės, kurios visi turi. Visi arba dauguma tų žmonių turi jo. Bet tie antitraumos, aš vadinu esybiniai norai arba širdies norai, jie yra labai individualūs. Labai individualūs. Ir jeigu žmogus randa juos, jie pažadina tikrai resursą vidinį. Ir tada gyvenime, pavyzdžiui, tai, ką aš darau, aš visada prižiūriu, kad mano aplinkoje gyvenime visada būtų tokios vietos, kurios žadina mano esybinius norus. Tai paskaitos, vanduo, kas dar iš tų tavo. Tai yra pas mane, po to pas mane buvo tokia istorija, kad aš buvau 2 metų, mane išvežė pas močiutę ir močiutė, jinai buvo tikinti, labai norėjo, kad aš prieičiau pirmą komuniją, dėl to jinai net mažą mane mokindavo maldų ir melsdavosi ir taip toliau. Ir buvo dar aš 2 metų buvau ir jinai meldėsi ir pavargo ir užmigo. Ir aš tuo momentu papuoliau absoliučios šviesos būseną. 2 metų ir prisimenu. 2 metų jo. Ir žaidžiau joje. Ir po to jau vėliau, ir užmiršau apie tai, bet po to, pavyzdžiui, tarkim, mano mokykla stovėjo netoli bažnyčios. Tai sovietiniai dar laikai buvo. Ir jinai, kai skambindavo varpai skambindavo, aš jos girdėdavau, mane staiga išneždavo į kažkokią tai keistą būseną. Ir aš instinktyviai eidavau pro tą bažnyčią ir man ten labai gera būdavo, nors tuo momentu nebuvo jokių idėjų apie tai. Dėl to yra žmonės, kurie yra patyrę susiliejimą su dangum, kurie patyrė susiliejimą su kažkuo daugiau negu apskritai mes matom. Yra žmonės, kurie, tai gali būti bažnyčiose, cerkvėse, tai gali būti kažkokiose jėgose vietose, kartais šalia medituojančio žmogaus mažas vaikas buvo ir tai yra dar tokie dalykai. Taip. Dėl to šitas dalykas, šitas reiškinys mano gyvenime labai daug vietos užima. Dėl to ir man buvo, kaip aš pasakoju, tas staigus pabudimas būtent dėl to, kad aš papuoliau į tą situaciją, kur man pasižadino tai, ką aš patyriau būdamas 2 metų. Tai nebuvo nauja, bet aš tiesiog būdamas ten 20 kažkiek tai metų įėjau į tą būseną ir jau tada sąmoningai aš patyriau ją. Ir tada aš pajaučiau tai kaip susijungimas su viskuo, pajaučiau kaip šviesa visame tame yra. Ir realiai aš tą būseną susigrąžinau. Okay. Ir jinai po to su manim iki šiol yra. Ir gaunasi, kad kiekvienas iš mūsų turim tas spalvas savo, kurias reikia susigrąžinti, jos yra vaikystė. Taip, po to žmogus, jeigu medituoja, jisai gali vėl naujai patirti. Tai reiškia, žmogus galbūt niekada nebuvo, kaip aš pasakojau, to ryšio su gamta, bet jis gali, nežinau, papult į kažkokią situaciją, susipažinti su kažkokiu žmogumi, jis ten gali pamokinti sveikai maitintis, galbūt ten daro tai chi ar jogą, gamta, jisai pabūna mėnesį, 2 mėnesius ir tada su juo įvyksta esybinis išgyvenimas ir tada jis turi ne tik vaikystės tą išgyvenimą, bet dabar įgauti išgyvenimą. Galim neštis juos ir gilint. O yra kas sunkaus tavo gyvenime, taip gyvenant, atrodo, lengva, šviesu, meilė? Prasme, kad mano gyvenime sunku tas pats, kas visada buvo. Protas. Dėl to, kad viską kūrė protas. Ir jisai gyvas. Pavyzdžiui, aš jo nenumarinau, nesumažinau, nekovojau, neužmušiau savo ego ir taip toliau. Jis pas mane labai efektyvus, išvystytas, absoliučiai prižiūrėtas, bet jisai įskleistas. Tai reiškia, aš realizavau visas duotybės, kurios pas mane yra. Bet šalutinis to efektas, proto efektas, jo prie viso, kad jis gali būti genialus, nuostabus, kūrybiškas, ekstatiškas ir taip toliau, jis yra protas, tai reiškia, jis gyvena dichotomijai. Tai reiškia, jeigu man labai labai
Tausme, jisai visada sukurs šešėlinę pusę. Visada. Ir aš galiu sakyti, ne, aš to nejaučiu, bet tada bus pasąmoniai, jinai nueis į pasąmonę ir tada reikšis, nežinau, per psichosomatiką, per kūną, per nuovargį ir taip toliau. Tai visas sunkumas, kai visada nuo to paties. Tik tai, ko skiriasi mano gyvenime dabar tas protas, yra tai, kad aš nesu protas, tai reiškia, aš galiu prabūt tą momentą, kada jis įvažiuoja. Jo neįmanoma sureguliuoti dėl to, kad jis gyvas. Protas yra gyvas, jisai ne robotas, kad ten paspaudė mygtukus ir viskas, kaip žmonės kartais galvoja. Ne, jis labai gyvas, dėl to jį reikia su meile taip apžaisti. Man atrodo, kad kertinis žodis su meile, nes dažnai labai, man atrodo, kad mes einam tą dvasinį kažkokį kelią, bent jau mano kelionė tas buvo, kad aš turiu tą protą sukontroliuoti ir jį užtildyti ir tada buvo dar sunkiau. Taip, absoliučiai. Nes jeigu tu jį užtildai, tai tada tu turi viduj kovą pastovę. Kovą, jo, ir jeigu tas protas ir užtyla, tada būna tokia techninė tuščia tyla. Dauguma vyrų taip mėgsta ir aš esu ne kartą taip įsimeditavęs, kada tu tildai tą protą, jis nutyla ir tu lieki tokiam be jokio džiaugsmo, be jokio šviesos, be jokio pilnatvės, tiesiog tylus protas. Yra tas būdas, tikrai, toksai noris kažką daryti, kad čia sugrįžti, nes jaučiuosi tada išskridusi kažkokia, nebe čia realiai. Va, ir kadangi aš visada turėjau ryšį su mokytojais, meistrais ir visada galėdavau paklausti ir jie visada mane ten pajudindavo teisingų vietų, nes pats kartais gali net nepagauti. Aš vadžinau žmonės, kurie tokioj, apie vyrus aš kalbu, tokioj, pavadinti kaip čia techniniai tuštumoj, tyloj, išbūna ten 5-7 metus ir po to sužino, kad ten buvo tiesiog techninė tyla. Ten nebuvo jokios palaimos, džiaugsmo, pilnatvės, to šventės dabarties akimirkos. Tai protas, jisai nuostabus. Bet kada tu jį turi viską, kaip šuniuką tu namuose laikai. Jo, vanasi, ten yra tam tikri nepatogumai, yra daug nustabumų, bet vis tiek jisai kažką padaro, bet tau reikia mokėti su tuo susitvarkyti. Kaip mes tai reaguojam. Absoliučiai. Tai su protu taip pat. Dėl to jis iki šiol yra ir jis yra gyvas. Ir protas turi tendenciją, kai jisai čia viduj suka, greitai projektuoti į gyvenimą. Ir kartais būna tokių momentų, kada viskas labai greitai vyksta, pokyčiai, ką nors gyvenime, ir tu nesuspėjai susekti, ir jau protas uždėjo kažkokią projekciją. Ir tu po to jau atgalinė data pamatai, kad ten užkritęs toks screensaveris buvo, kažkokia etiketė ant žmogaus, ant situacijos, ir tu ten jau veiksmų padarei. Dėl to čia, aš išmokau tai daryti kaip tam tikrą žaidimą su savim. Aha, aš irgi tą labai praktikuoju, yra toks Byron Katie metodas, kai tu klausi, ar tai 100% tiesa. Ir aš tą atradau kai jau man buvo 11 metų ir man tai patiko, aš tada atsimenu visą laiką savęs klausinėjau ir dabar jau vien tapęs kaip įprotis ir iš tikrųjų labai juokinga būna, kai protas prisigalvoja tiek viskų perspektyvų, kai galima apsukti 180 laipsnių ir pamatai, kad netiesa, iš tikrųjų labai daug išlaisvina, bet net ir tai žinodama, aš tiek daug metų kovojau savo kažkokių vidinių kritikų, galvodama, kad jis čia kažką skirsto, man reikia čia neskirstyti ir kažką, kai supratau, kad iš tikrųjų tai dėl manęs daro ir viskas gerai su tuo. Jo, ir tas faina yra, kada tu atlimpi nuo proto. Bet aš po to mokinausi ir sutikau nuostabių specialistų, kurie man padėjo. Aš mokinausi po to, kaip čia pasakyti, eksploatuoti tą protą. Ir net ne proto, galima sakyti, homo sapiensą. Tai reiškia, tu turi išmokti ne tik atlipti nuo to, bet mokėti jo gerai naudotis. Nežinau, kaip mobilus telefonas, tarkim, ir tu duodi pensininkui ir jis beveik negali jo potencijos pasinaudoti, jisai ten atsako į skambutį ir viskas, ir daugiau nieko negali padaryti. O koks nors šiuolaikinis jaunuolis, jisai ten iš to telefono įspaudžia be galo daug naudos į pramogų ir taip toliau. Tai mūsų protas lygiai taip pat. Vienas dalykas nuo jo atlipti, o kitas dalykas pamatyti, kad tai yra nuostabus mūsų draugas, įrankis, gyvas, kurį galima išmokti eksploatuoti. Tas žodis eksploatuoti, bet realiai jo, nes eksploatuoti, kad atskleisti jį, ne tai, kad padaryti iš savęs kas tu nesi, bet kaip tik pamatyti, kas duota ir būtent rasti priemonės, būdas atskleisti tam. Kaip savo vaikui, tu žiūri, kokie jo talentai, ir tada jam padėti tos talentus išauginti. Tai ir proto taip pat. Bet aišku, jį reikia visada prižiūrėti, nes jisai labai lengvai užima visą dėmesio lauką, greitai suprojektuoja į pasaulį ir tada iškart atsiranda pliusai ir minusai ir viskas. Ir tu buvai toj
būties pilnatvėje ir staiga jauti, kad jau pilnatvė apsunko. Ir tai yra irgi normalus dalykas. Geras, aš jau noriu iškart eiti į tą paskaitos maudą, kur jau klausiau, tai kaip čia ką, bet Rimvydas turi labai nuostabių paskaitų, tai jeigu jums įdomu, galite tikrai pasižiūrėti, ten daug visko yra, tai mes čia labiau apie Rimvydo kaip žmogaus kelią kalbam, tai kam įdomu paskaitos, aš irgi pati, man įdomu, tai aš irgi žiūriu. Jo, yra atskiras portalas paskaitų apie santykius, nes kaip naudotis, vėlgi aš galbūt tai vyriškai pasakysiu, bet kaip eksploatuoti savo protą santykių temoje, kad jisai būtų mylintis, kad jis būtų atviras, kad jis galėtų priimti kitus protus, kitus scenarijus ir sukurti darnius santykius, kiek tai yra įmanoma sukurti. Tai čia labai įdomus dalykas. Dėl to aš iki šiol tai tyrinėju, dėl to, kad protas jisai skirtingai reiškiasi net skirtingose gyvenimo etapuose. Jis visai kitoks, kada yra tau 30, kada tau 40, kada tau 50, jis kitoks, dėl to, kad jisai dar susijęs su kūnu, hormonais, ir ten irgi yra saviritmai. Nu va, kaip iš jų galima pasimest tose emocijose, proto istorijose, kūno biologijoje. Taip. Galiausiai, kad moters net ciklas. Aš turiu pasižiūrėti, koks mano ciklo dabar diena. Aš prašiau, kodėl mano protas ir kūnas taip veikia. Tai viskas yra labai susiję. Jo. O vyrai turi savo irgi specifiką, kuri irgi keičiasi. Jis galbūt pasimato per metus, bet jeigu vyras neįskaito, jis po to pradeda prasilenkinėti ir reikalauja iš savęs to, ko realiai jis jau negali. Ir netranda, kas dabartiniam gyvenimo etape yra kaip tik tinka. Aha, okei, tai į ką dabar tu augi, koks dabar tavo etapas, buvo daug ką apkalbėjom, tų praeitų gyvenimų, aišku, nelabai apkalbėjom juos, bet įsivaizduoju, kad buvo ten įvairių patyrimų, man įdomu, į ką dabar eini, kai buvo tas vienišumo, tarsi ne vienišumo, vienumo. Jo, nes vienišumas vis tiek yra su istorija, kad tau blogai ir tau kažko trūksta. O vienumas yra protui tai irgi istorija, kada tu pats vienas ir jam labai keista, bet realiai tau nieko netrūksta. Bet ne dėl to, kad tu esi asketiškas, sėdi ir man nereikia santykių, ne. Bet tai, kad tu sugebi iš visko, kas vyksta tavo gyvenime. Aš su tavim kalbu, po to nueini į kavinę, ten žmonės, po to susitinki su draugais, kažkur praleidi laiką, vedi mokymus. Iš vis šitų dalykų tu gauni, kaip čia pasakyti, gauni dar ir emocijas, kurias turi smegenys per dieną surinkti, teigiamas. Per vis to, kad fonė pilnatvė yra. Tu moki taip gyventi, kad net tavo protui smagu ir faina. Tai reiškia, tu moki jo pasirūpinti. Tu moki, nežinau, kaip tėtis savo sūnui, tai reiškia, kaip aš, kaip išmintingesnė kaip dalis savęs, sąmonė, pasirūpinu savim. Kad aš jausčiausi mylimas, kad aš jaučiau švelnumą, kad aš jausčiau džiaugsmą nuo gyvenimo ir taip toliau. Tai reiškia, tu organizuoji savo gyvenime šventę. Nuolatos ir labai įvairiai. Gaunasi tu esi poroj su savim. Ir nuolatos darai meilės žygdarbius savo pačiam. Dėl to gyvenimas mano, jisai nerutininis, tu ten keliauji, po to aš ten važiuoju. Taigi aš pajaučiu, kad man norisi ten keliauti, aš nukeliauju. Po to aš ten atvažiuoju, kiekvieną dieną aš visada gyvenu taip, kaip man ir mano protui norisi. Dėl to aš galiu visokius dalykus daryti, kurie galbūt man ir taip gerai viduj ir nesinori nieko ten eiti, bendrauti, bet jauti, kad protui labai faina, mano gyvai daliai faina. Dėl to aš gyvenu ir turtingą, normalų žmogišką gyvenimą ir juo rūpinuosi, aš rūpinuosi. Nėra, kad man kažkoks žmogus jį suteikė ir tada aš už jo laikausi. Čia toks yra, tai, ką aš dabar šiuo metu esu atradęs, dar to nesidalinu, bet jaučiu, kad daugumai žmonių tai gali būti įdomu. Dėl to, kad labai daug žmonių gyvena ne poroje. Su savimi? Jo. Ar ne poroje su kitu? Tiesiog vieni gyvena. Ir vyresnio amžiaus žmonės, ir dauguma žmonių porose gyvena ir jaučiasi vieniši. Taip, be abejo. Ir čia ne poros problema. Čia yra tavo santykio su savim. Taip. Dėl to aš šiuo metu jaučiu prikaupęs daug labai apie tai, bet dar kol kas nesu nei paskaitų pasakojęs, nei mokinės. Tiesiog taip aš mokinu meditaciją, kas ir yra įrankis, priemonė, būdas tą atrasti. Bet yra daug visokių atradimų ir galbūt kažkokiu momentu aš pradėsiu to dalintis.
O kas bus net rytoj, aš nežinau. Vat dėl to etapas visada yra, jeigu kalbėti apie etapą, jis visada yra čia ir dabar. Esminis kriterijus, kurį aš nuolatos prižiūriu, kad man būtų gerai dabar. Bet dabar. Ir nesvarbu, kokioj situacijoje aš besiraščiau. Ir patogio, ir nepatogio, ir sudėtingo. Man žymiai svarbiau yra ne kiek tų dienų gyvensi, o kiek gyvenimo vienoj dienoj yra. Nes realiai mūsų gyvenimas yra sudarytas iš tokių atomų, kurie vadinasi diena. Ir ar tu gali 100% gyventi vieną dieną, tarsi tai būtų paskutinė. Vat aš viduj turiu tokią meditaciją, kad tarsi tai yra paskutinė diena ir tu ją nugyveni, lyg tai būtų paskutinė. Tai reiškia pilnai, totaliai. Ir po to kitą dieną taip nugyveni ir savaitę tokią nugyveni. Tada gyvenimas labai pilnas. Aha, bet to pačiu vis tiek turi kažkokią tai viziją, į ką eini. Ar tiesiog visiškai čia ir dabar? Ar yra vis tiek kažkokia tema, kuri kažkaip į kurią jauti, kad fokusuojasi, į kurią labiau augi? Ar tiesiog... Jo, ta prasme, kad pas mane yra tas orientyras, kurį aš labai seniai atradau, apie kurį aš pasakojau. Tai reiškia, kad tai, ką aš turiu daryti, tai aš turiu, per viso to, kad aš domiuosi savimi, medituoju ir atrandu labai daug dimensijų savęs, tai šitas dalykas jis visada lieka. Dėl to, kad žmonės galvoja, kad reikia nušvisti ar kažkas tai ir įvyks ir tai jau galas, pabaiga. Ne, viskas tik prasideda. Dėl to, kad tu pagaliau atradai, kad yra kažkas daugiau negu protas, o tas daugiau negu protas yra labai įdomus ir platus. Yra skirtingi žmonės. Yra žmonės tokie smegenys tyrinėtojiškos, o yra tokios netyrinėtojiškos. Tai tie, kurie netyrinėtojiškos, tai atranda ir ramiai savo gyvena. Bet mano smegenys tyrinėtojiškos ir aš vėlgi negaliu su to nieko padaryti, man įdomu tos dimensijos įvairios. Tai va šita dalis visada lieka ir dėl to jinai vis naujai atsidarinėja su naujais etapais. Ir kitas dalykas, aš turiu misiją mokinti, dirbti, padėti žmonėms. Realiai tai aš galėčiau supasakoti, ir savo knygoje apie tai pasakoju, nuo pat vaikystės pas mane jinai buvo, bet aš kažkokiu momentu sąmoningai supratau ir jinai iš vienos pusės tai yra neišvengiamybė, tai reiškia, aš negaliu to nedaryti. Nėra, kad aš to noriu. Buvo toks laikas, kad aš to norėjau. O dabar yra toks dalykas, kad aš negaliu to nedaryti dėl to, kad kai aš darau, tada viskas vėl specifiškai įsijungia. Nežinau, tarsi užsidega daug visokių lempučių, kurios manyje yra ir jos net ne man skirtos. Bet taip kaip aš mokinu, kokius aš mokymus vedu, bet tie žmonės, kurie mokinasi mano mokymus, jie mato, kad kiekvienais metais jie skirtingi. Jie nėra tie patys. Dėl to žmonės mokinasi 12-14 metų, nes jie kiekvieni metai vis kiti yra ir vis kitais ir kitais dalykais dalinuosi. Aš jaučiu, net jeigu ir tie patys būtų, vis tiek naujai. Taip. Aš tą patį dalyką, tą pačią knygą skaitydama, aš naujai ją vis išgyvenu, tai dėl to tai yra pati meditacija. Tai dėl to kiekvienais metais, kada prasideda metai pas mane, mokslo metai, jo prasideda nuo rugsėjo mėnesio ir tuo momentu aš sužinau, kada pradedu sąveikauti su žmonėm, tada ir sužinau naują temą. Ir tada prasideda nauja tema ir jinai tęsiasi mūsų mokymai visus metus. Ir po to kitais metais vėl nauja tema ir jie niekada nesikeičia, aš niekada nekartoju, dėl to, kad viskas labai gyva. Dėl to tas yra be galo įdomu ir galima sakyti, tas etapas visada lieka, nes tiek savęs atradinėjimas jis visada naujas ir tiek mano darbas, tas, iš didžiosios raidės, kurį aš darau, jis visada naujas. Dėl to, aišku, aš esu darboholikas, labai daug darbas mano užima, tas darbas su žmonėm ir man reikėjo mokintis ilsėtis. Ir mokintis turėti to laiko su savim. Čia yra, aš taip kalbu, tarsi tai savaime suprantama, bet man tai yra didelis, kaip čia pasakyti, žygdarbis. Dėl to į labai daug metų aš gyvenau tik darbu. Tik to ir meditacija, ir darbas. Dėl to tiek santykiai, tiek asmeninis gyvenimas man visada buvo kaip, gerai, reikia to mokintis, tai privaloma ir taip toliau. Niekada aš nebuvau entuziastas. Ir kadangi pas mus labai daug mokymuose moterų, ir pagrindinė tema yra visada santykiai. Dėl to nori, nenori, aš turėjau pasakoti apie santykius. Dėl to aš santykiuose niekada nesidomėjau santykiais. Ir šiol nesidomiu. Meilė domiuosi, taip, bet ne santykiais. Bet kadangi tiek daug žmonių ir aš turėjau praeidinėti daug visokių dalykų, tai neišvengiamai tai atsirado mano mokymuose.
Bet mano vis tiek mokymas yra tai, kad aš nesu santykių specialistas, kuris padeda žmonėms spręsti santykių, nes santykių problemų neįmanoma išspręsti. Santykiai, jie ir yra, pažiūrėkit kokią nors bet kokią melodramą. Jeigu ten būna happy endas, tai tik tai sezono pabaiga. Visada būna naujas sezonas ir vėl prasideda. Ir kol yra protas santykiuose ir jisai valdo ir tos istorijos. Nėra istorijų, kur būtų happy endas. Net jeigu pažiūrėti žmonijos mitologiją, ar yra kokios nors pasakos, net istorijos, kur būtų kaip happy endė po to pora gyveno. Ne, yra happy ending and they lived happily ever after. Taip, bet kaip toliau? Dėl to, pavyzdžiui, man labai įdomi mitologija indų. Nes indų mitologija yra Rada ir Krišna ir ten istorija, kuri buvo po to, kada buvo happy. Happy pabaiga, galima sakyti, jie vienas kitą atrado, kaip Šiva ir Parvati. Ir va tos visos istorijos, kada jie jau atrado meilę, jie jau atrado tą visišką pilnatvę, bet jeigu žiūrėt visą tą vėlgi mitologiją, pažiūrėti, ten irgi pilna visokių dramų, atsiskyrimų, susitikimų ir taip toliau, taip toliau. Dėl to, kada jie kartu, toj savo, nežinau, dvasiniai toj erdvėje, jie sėdė abudu kartu harmonijai. Bet kada jie įsikūnėja ir įgauna kūną, protą, emocijas ir taip toliau, prasideda visos istorijos. Dėl to jos niekada nebus amžinai teigiamos, bet jos gali teikti džiaugsmą, bet ir jos nebūtų gali duoti įdomu, skonį. jeigu Taip. nebūtų Dėl to nėra užduoties padaryti, kad viskas visada būtų gerai. Net jeigu viskas visada gerai, vadinasi, ten yra kažkoks dirbtinumas. Kažkas negerai. Taip, dėl to, kad negali būti maistas, visas maistas saldus, dėl to, kad saldumas skanu. Noris ir kartumo, ir aštrumo, ir rūgštumo, ir kad jis visai nesinori saldumo, ir taip toliau. Taip ir gyvenime. Dėl to santykiai jie yra tokie. Dėl to reikia tai iš tam tikros vietos juos žiūrėti. Ir iš tam tikros vietos tada tai džiugina. Bet iš kitos vietos žiūrint, iš proto, tai kančia, kada tu sėdi tame amerikietiškų kalnelių, nežinau, vežimėlėje, tai ten va tave mėto. Jo, aš labai suprantu. Skausmas yra neišvengiama, bet kančia yra pasirinkimas. Mes galim pasirinkti, ar kentėti su tuo, kas yra. Ir aišku, tuo pačiu aš tai sakau ir aš esu žmogus ir kartais aš vis dėlto renkuosi tą kančią nesąmoningai. Taip, bet tai ir padeda tam tikrų būdų po to vėl grįžti į džiaugsmą. Bet visa esmė yra fonas, va tai, ką aš pasakiau, mano didysis atradimas, kada pasikeičia fonas. Ir fonas figūra. Ir tas, kas vyksta, va ta istorija, kuri yra kaip figūra, jinai kitam fone visai ką kitą reiškia. Taip. Meilės fone, meilės kaip būsenos fone, va tie svyravimai santykių, jie visai ką kitą reiškia. Nes man atrodo, kad yra tas, man labai patinka ta metafora, kad esame mes kaip dangus ir tos visos emocijos, kažkokios dramos yra kaip tie debesis, audros ir aš labai sustapatindavau su tom audroms, tais debesims ir galvodavau, kad čia viskas pasaulio galas ir kai supratau, kad aš vis dėlto dangus, kuris laiko visą tai pasikeitė. Tai jo, jaučiu, kad vis tai labiau įsikūnija, nes tas iš proto atrodo, aš jau ten prieš 10 metų galvoju, aš jau tokia išmintinga, aš jau viską supratau ir dabar kiekvieną kartą galvoju, kiek man dar pačioj yra kelioniai pradžioje. Ir dar labai įdomus dalykas atrasti, kaip susijungia tas dangus su tais debesimis. Dėl to, kad reikia atrasti gylį meilėje ir buvime kartu, bet lygiai taip pat reikia atrasti gylį išsiskyrime ir meilę išsiskyrime. Reikia atrasti meilę džiaugsme, bet ir meilę skausme. Kaip atrodo meilė, kada kitas žmogus tave skaudina. Ir čia yra patyrimas. Ir yra žmonių, kurie tai yra patyrę, kada jie jaučia absoliučią meilę, meilę tam žmogui ir, tarkime, tas žmogus įskaudina. Arba kartais būna, kad tu jauti meilę ir tu kažkokius veiksmus darai, kurie skaudina tą žmogų, bet tavo veiksmai, tarkim, tu kažką sakai, kas yra tavo tiesa. Ir tu jauti, kad tai skaudina tą žmogų. Bet kitos išeities nėra, kaip nesakyti tos tiesos, nes priešingų atveju vėl bus melas ir prasidės toksinės emocijos, toksinės istorijos. Dėl to čia yra šitie dalykai, kurie labai įdomus, suprantat? Jo, čia daug tokių niuansų ir aš įsivaizduoju ir kad čia kiekvieno jau asmeninė kelionės pras, nes pavyzdžiui, kiek aš klausiausi tų viskų mokymų dvasinių, man tai
kitaip jaučiasi, negu aš juos išgirdau. Ir kai aš tada supratau, kad, čia tikriausiai apie tai kalbėjo. Tai toks, Ir kitas dalykas labai svarbu šitoj vietoj, va taip kaip aš mokinausi, kad tikras žinojimas yra žmonėse. Vadinasi, jeigu tu nori sužinoti, kaip atrodo meilė, kaip galima, pavyzdžiui, nežinau, darniai skirtis. Tu gali tai sužinoti tik tai tada, kada tu sutinki žmonės, kurie labai darniai išsiskyrė. Ir tada tu išgirsti jų istoriją ir savo širdimi išgyveni. Tu perimi iš žmonių žinojimą. Tik tai toks žinojimas realus. Įkūnytas žinojimas. Įkūnytas žinojimas, jo. Arba kaip gali išlikti, nežinau, laisvė ir meilė vienu metu. Kada tu leidi tam žmogui žymiai daugiau. Tavo protas sako, niekur neik, sėdėk su manim. O tu leidi tam žmogui, nežinau, netgi paprastus dalykus, kažkur išvažiuoti, vienam pailsėti. Žmonės galvoja, kaip vienas, arba, pavyzdžiui, netgi atskirai gulėti lovose. Čia jau next level susijungimas, gal ne next level, gal kitiems yra įprasta toksai visą laiką susijungimas. Bet šitą dalyką reikia atrasti. Čia yra tokie dalykai, kalbant apie gyvenimo istorijas. Reikia tai atrasti. Dėl to žmonės ir nesupranta tokių dalykų, nes dauguma žmonių neatradinėja. Dėl to jiem atrodo, kad, pavyzdžiui, jie net neatrado, kad žmonės gali mylėti vienas kitą absoliučiai taip pat stipriai, kada net nėra pora. Man irgi gana sunku tai suvokti iš tikrųjų yra. Taip. Nes mano suvokimas apie meilę yra ta romantinė partnerystė. Ir tada aš niekam kitam, juk tokios meilės negaliu jausti. Bet ir tame yra istorija. Tame yra istorija proto, kuri ir privatizuoja žmogų. Taip, labai privatizuoja. Tada atsiranda ir pavydas, kažkoks savinimasis, priklausimas. Jo. Ten labai daug, čia galima apie tai pasakoti. Vėl einam kažkas paskatas. Nes čia labai yra įdomu būtent atrasti keistus tokius dalykus. Nes kaip tenai, pavyzdžiui, kaip išspręsti konfliktą, kada žmonės susipyksta. Tai yra vienas dalykas. Tai gali papasakoti bet koks psichologas. Bet kaip neprarasti meilės, ryšio, pagarbos ir palaikymų, kai tu ginčinėsi su kitu žmogum, o tai būna gyvenime, nes mes turim skirtingus požiūrius. Ir natūralu, tai yra gyva kartais pasiginčyti arba netgi jį konfliktuoti. Tai visai faina būna, taip. Bet ar įmanoma išlaikyti absoliučiai meilę, pagarbą, palaikymą vienu metu? Taip. Vienu metu jausti. Taip. Ir aš matau, kaip žmonės reaguoja į įvairius reelsus, kuriuos apie santykius aš pasakoju. Ir aš matau, kada tu papuoli tą standartą serialų, taip, ta prasme, kad, tu pasakoji apie happy endą, visi supranta. Bet kad tu pasakoji apie kitus dar įmanomus scenarijus, juk yra dar dvasiniai scenarijai, porų santykiai. Apie juos, aišku, daugiausia pasakoja indų mitologija, pasakodami apie Krišną ir Radą, apie Šivą ir Šaktį, šitos istorijos. Jų mitologijoje tas žinojimas yra. Mūsų mitologija, vakarų mitologija, jinai remiasi, galima sakyti, jinai labai panašiai į graikų mitologiją. Jeigu paskaityt graikų mitologiją, ką tie dievai ten darė, tai ten yra pavydas, konfliktai, karai, neištikimybė, buitiniai visokios ten toksinės situacijos ir taip toliau, taip toliau. Tai prasme, kad tai yra mūsų archetipai. Dėl to jie yra mūsų meta scenarijai, kuriais mes gyvename. Bet ar gali būti tokie scenarijai, kur nėra šitų dalykų, arba šitie dalykai visai ką kitą reiškia? Čia jau kiekvienam klausytojui. Jo, jeigu kalbant tai ko aš užsiminėjau tiek daug laiko, tai aš būtent šitus dalykus atradinėjau. Tu atrandi keistas istorijas per žmonės, tu sutinki realius žmonės, kurie taip gyvena. Aš labai įvairių žmonės, labai įvairiose kombinacijose gyvenančius. Ir poliamorį, aš pažįstu žmonių, kurie gyvena ir jie propaguoja tą žinojimą. Labai daug įvairių žmonių. Ir man labai įdomu su jais susipažinti ir supras, kaip jie gyvena, kaip jie, dylina su tom emocijom, kurios visada yra, nes ten irgi pavydas yra. Ir jis visada dar kitoks, ten dar nauji pavadinimai sugalvoti, nusakyti tokiom emocijom, kokių nėra, kada pora gyvena. Ir ten labai įdomus yra žinojimas. Šitas žinojimas jisai įdomu, dėl to, kad kiekvienas žmogus, jisai karts nuo karto patiria tokius dalykus. Taip. Ir čia jau ne psichologinė problema, dėl to, kad psichologai, jie netyrinėja šitos vietos.
Nes Nes toks biški ir tabu, tarsi tokia yra visuomenė, gyvenam taip, nes, man irgi, pavyzdžiui, atrodo, ten poliamorijoje, jau čia yra a full-time job. Turėti tiek, man vienus jau santykius, tuos artimus yra jau kiek laiko reikalauja, tarsi ne tik reikalauja, bet, kiek laiko jose būna to džiaugsmo ir tada, kad jį padalinti. Sunku tiesiog išlaikyti tokį artimą santykį su daugiau žmonių. Jo, bet aš, pavyzdžiui, apie ką pasakoju, kad galima sutikti žmogų, kuris gyvena santykius, nuostabų santykį, nėra prisirišimo. Ir tu jauti, kad nėra. Yra net žmonės genetiškai tokie labai mažai, bet jie nejaučia prisirišimo, bet jie jaučia absoliučią meilę ir kartu. Irgi labai įdomu pamatyti žmonės. Man irgi čia grįžta į tą skirtingumą, kaip mes visi skirtingai nuo pat vaikystės ir išmokom, kaip tas santykis pozicionuoja ir kokios mūsų tie visi paternai. Čia, aš matau, kad mūsų jau laikas eina į pabaigą. Sako, galim dar kalbėti. Tai jau galvoju, ką tokio dar palies tokio gyvenimiško, kuom tu gyveni, gal kažkokie, nežinau, kas buvo tau sunkiausia gyvenime, pavyzdžiui, sunkiausia gyvenimo iššūkiai. Per ką tau reikėjo pereiti, kad būtum čia? Aš manau, kad realiai tie iššūkiai, iš pradžių aš galvoju, kad kiekvienas žmogus turi savo gyvenimo pamokas. Taip. Bet ilgainiui aš supratau, kad visi praeina tas pačias pamokas. Tas pačias, tik tai vieni jas greitai išmoksta, o kiti ten užstringa dešimtmečiams. Bet realiai aš praėjau, kas buvo sunku, tie patys dalykai, kas visiems žmonėms, kada tu, jautiesi nevykėlis ir bandai susirasti darbą. Kada tu myli žmogų ir tas žmogus tave palieka. Kada tu darai ir tau nesigauna. Kada, visi žavisi tavim, o po to tie patys žmonės nekenčia. Kada, tu turi pinigų ir nežinai, kas su to daryti. Kada tu neturi pinigų ir nežinai, kas su to daryti. Kada tu, visi šitie dalykai, visi jie yra sunkus. Ta prasme, kad galiausiai pas mane ateina toks dalykas, kad realiai su kiekvienu žmogum aš galiu rasti bendras temas, nes aš daug metų vedu mokymus ir su kiekvienu galiu rasti temas, kuriuose aš esu kažką praėjęs. Tik tai aš sąmoningai praeidinėjau. Žmonės dažniausiai žiūri, toks sunkus etapas buvo, bet kažkaip aš susitvarkiau. O man tai yra daugiau, geras. Galiu paaugti. Tai yra mano, mantra, kurią aš turėjau išmokti ir atrasti santykių visose peripetijose, meilė, ten darbo visokiose nepilnavertiškumo komplekse turėjau atrasti savo meilę savo ir misiją savo. Tai reiškia, kad aš visur atradinėjau universalius dalykus, bet praeidinėjau labai sąmoningai tas temas. Ir labai dažnai aš klausdavau ir ieškodavau netgi kartais mokytojų, kurie praėjo tas temas, kurie toj vietoj nešė tą išmintį. Realiai visose daugumoje, ir aišku, galbūt aš neturėjau kažkokių tai, kad žmonės kartais gyvena ten kare arba neturi kojų, neturi rankų, bet vis tiek realiai jie po to patiria tas pačias emocijas, sunkumus, bejėgiškumą, netikėjimą savim, netikėjimą gyvenimu, netikėjimą žmonėmis, nusivylimą. Praktiškai visi šitie dalykai yra sunkus. Bet aš juos žiūrėdavau daugiau kaip praktiką, dvasinę praktiką. Man atrodo, kad tas ir palengvina viską, kai žiūrime ne tai, kad čia dabar man žniukždo mane gyvenimas, bet kad, man gyvenimas duoda galimybę kažką suprasti, kažką paaugti, kažko pasimokyti ir integruoti. Jo, ir visada atsiranda tokia tarsi idėja, kad aš kažką tai viską susitvarkysiu ir viskas bus gerai. Visi taip žmonės gyvena. Bet realiai niekada nesulaukia to laiko. Net jeigu ir sulaukia, jis trumpai būna ir po to vėl pranyksta. Ir vėl kažkas tai atsiranda. Dėl to neįmanoma, gyvenime pasakyti sustok akimirką žavinga. Ir jinai sustoja. Nebent tu numiršti tuo momentu. Ir viskas. Bet realiai visa esmė yra tos visos bangos. Kitas dalykas yra, kas yra sunkiausia, kalbant apie dar tokį dalyką. Kartais sunkiausia yra nuostabus dalykai.
Nuostabus dalykai. Tu gali beprotų kažką įsimylėti ir tai yra problematiškas dalykas. Dėl to, kad jeigu tu įsimyli, tavo smegenys aktyvuojas, nes tu prisiriši. Tu, nežinau, tavo savijauta tiesiogiai priklauso nuo menkiausio to žmogaus judesio. Susitinka su, nesusitinka su tavim. Tu jam patinki, nepatinki. Tai reiškia, kad tu patiri nuostabius išgyvenimus, bet tai ir sukuria tokią pačią kančią. Lygiai taip pat sėkmė, atrodo sėkmė. Visi tavim žavisi pagaliau, arba visi tave myli, arba, nežinau, tu turi tiek resursų, kad viską gali sukontroliuoti ir taip toliau. Ir atrodo nuostabu, bet tai yra irgi didelis iššūkis. Dauguma žmonių užstringa būtent šitose vietose, būtent teigiamuose dalykuose, nesusitvarko su tuo. Šlovė, pažiūrėkime, kiek daug žvaigždžių yra užstrigusių ir po to tampa narkomanais ir visokių istorijų labai yra. Kalbant apie žvaigždės, kaip dabar, pavyzdžiui, labai daug visokių rilsų ir apie senų laikų žvaigždės, kurias mes pažįstame, ir po to pasakoja, kaip susiklostė gyvenimas po to, kai jie buvo čempionai, pavyzdžiui, aukso medaliai, ir po to, kokia istorija toliau buvo. Ten liūdnos istorijos. Tai. Niekasgi neišlaiko to iki pat gyvenimo pabaigos. Nebent pasiema kažkokį tą dvasinį kelią ir integruoja ir tai jaučiasi pilnatvėj. Tai dvasinį kelią, bet jeigu žmonės neatranda dvasinio kelio, jie bando išlaikyti. Ir kaip žmonėmgi sudėtinga yra kartais, pavyzdžiui, tu buvai žvaigždė, tai yra toks šūrikas, kuris nusifilmavo komedijai. Ir po to jo nieks neėmė dėl to, kad jis tiek puikiai suvaidino tą personažą, kad į jokius filmus jo neėmė. Ir gali įsivaizduoti, čia pat tave visi mylėjo, visi gatvėje pažinojo. Ir dabar tu negali dirbti aktoriaus darbą. Tik dabar, kai jis paseno, jau įima į serialus, nes jis jau nepanašus į tą šūriką. Vadinasi, vėlgi žmogus užstrigęs. Galima užstrigti, tu turi valdžią, visi paklūsta, galę, mes matom politikus, bet mes galim ir gyvenime matyti žmonių, kurie turi kažkokią tai galę ir jiem patinka ta galia. Ir kaip tau seksis neužstrigti toj sėkmėj? Va čia ir yra. Pagrindinis know-how yra tame, kad turi būti mokytojas. Žmogus, kuris stebi iš šalies. Ir tuo momentu, kai tau atrodys, kad tu neužstrigęs, jis tau ateis ir pasakys, kad tu užstrigęs. Nes tai, kad mes užstringam tiek teigiamuose, tiek neigiamuose dalykuose, mes pamatom po daug metų. Tai. Tu pasidarai, tu tapai žvaigždė, tavo viena ten 2 dainos nuskambėjo ir visi ją klausė. Ir po to 3-4 metus kompleksavai, nes visos likusios dainos nepapuldavo į rekomendacijas beveik niekam. Ir čiagi kančia, ir tuos 3 metus, tu 4 kankinais vietoj to, kad paleisti, atšvesti tas 2 dainas, tuos savo 2 hitus ir kažkuo kitų užsiimti, mokinti, kitus groti. Bet kaip atrasti tą mokytoją? Aš kiek metų ieško to mokytojos ir bet nerandu savo to mokytojas. Tai yra daug žmonių, kurie iš kurių semiuosi aš to, bet nėra, kas man pasakytų, žiūrėk. Jo, prasme, kad man pasisekė dėl to, kad aš vienas dalykas ieškojau mokytojo, nes tam, kad susiras mokytoją, reikia tapti mokiniu. Nėra problemų su mokytojais. Mokytojų pilna. Yra problemų su mokiniais. Nes nieks nesimokina. O dabar, kai atsirado galimybė visus mokinti per socialinius tinklus, tai visi iki mokina. Taip, bet nieksgi nesimokina. O nesimokina dėl ko? Dėl to, kad mokintis tai reiškia vėl priimti poziciją mokinio. Tu nemoki, nežinai, toks biški nekomfortiškas dalykas. Tai pirmas dalykas atrasti savyje mokinio būseną, bet aš daugiau ne iš to, kad aš nieko nemoku, nevykėlis, bet daugiau man patiko atrasti smalsumą. Smalsumas, aš tik manau, kad smalsumas. Smalsumą ir tokį, geras yra žmonės, kurie žino daugiau, moka daugiau, man labai įdomu. Vienas dalykas. O kitas dalykas yra toks mokytojas, kuris visada su mumis. Gyvenimas. Realiai, nesvarbu, jeigu mes stebim jį, jeigu mes kame nors užstringame, pradeda gyvenimas mums rodyti. Aš sakau, yra 3 stadijos, 3 ženklai. Nes jeigu tu pradedi jau kažkur pastringi, arba net ten judi gyvenime, tada būna skambutis, lengvas perspėjimas, lengva nesėkmė. Jis perspėja, sako, net ten eini, kokią nors, nežinau, bauda, greičio viršijimo, po to kitą dieną vėl bauda, greičio viršijimo, po to 3 dieną tu gali sustoti ir suprasti, galbūt kažką aš ne taip darau. Bet jinai labai lengvai galima atsistatyti.
Jeigu žmogus neišgirsta ir toliau varo ne tą kryptim, toliau būna perspėjimas, aš vadinu plytą. Tai reiškia, nežinau, avarija. Kažkas jau rimčiau. Jau rimčiau ir sustabdo ir tu turi jau laiko pagalvoti, kol policija atvažiuoja ir taip toliau. Vadinasi, jeigu stebi, nes, tos sukibimus, neigiamus sukibimus, ir tu matai, kad jie atsiranda ir rodo, kad kažkur ne ten. Dėl to, jeigu kažkas pas mane gyvenime irgi vyksta tokie sukibimai neigiami, aš visada sustoju ir įsiklausau aplinkui. Nekaltų ieškau, bet įsiklausau, gal aš ne ten judu. Ir po to, jeigu tu vis tiek važiuoji neteisingai, yra rastas. O rastas tai reiškia, jau tu atsiguli ligoniniai jau per kūną, ir turi mėnesį laiko pagalvoti apie savo gyvenimą. Ir tuo momentu jau rastas, tai reiškia, kad tu jau nuvažiavai ne ten. Jau nuvažiavai. Nes pirmi 2 perspėjimai yra, kad tu ne ten važiuoji, o po to tu realiai nuvažiuoji ne ten. Ir tai gali būti įvairiai, gali būti taip, kad tu nuvažiavai ne ten, kur tu nori. Tai reiškia, tu turi darbą, pasirašei kontraktą 3 metam ir tu absoliučiai jo nekenti. Ir tu atvažiavai. Arba, nežinau, gimė vaikas, o tu nekenti vaikų auginti. Ir dabar tu turėsi auginti. Nes neįsiklausai į save, kad dar nenori. Ir taip toliau. Yra tokie momentai, kur tu jau papuoliai viskas ir tada tu turėsi jau išmokti šitą dalyką jau lėtai, kol pats neperprasi. Dėl to aš reaguoju į skambutį. Skambutis, perspėjimas, iš karto įsiklausai. Visada. Kažkas ne taip vyksta, atsiranda skausmas, atsiranda neigiami sukibimai, aš visada įsiklausau. Jeigu toliau, galvoju, gal nieko tokio, vis tiek judu. Ir po to eina jau plyta ir tada aš jau sustoju ir realiai pradedu keisti kryptį. O būna, kad nesupranti, apie ką yra tas skambutis. Jo, tada reikalingas, tada mokytojas gerai, dėl to, kad jis gali paaiškinti. Bet jeigu tu neturi kažkokio mokytojo, visada galima rasti žmogų, kuris panašiose vietose buvo pasiklydęs ir išlipo iš tenai. Aš labiau gal taip ir naviguoju, kad yra mentoriai tam tikrose gyvenimo srityse, o ne kažkoks tas, gal kaip iš rytų atėjęs, kad čia mano mokytojas. Taip. Visam... Gali būti taip. Bet tada labai svarbu rasti žmogų, ką aš ir kalbu apie mokytojus, kurie patys praėjo tai. Įkūnija. Nes tikras žinojimas žmonėse. Ir reikia matyti tą. Netgi neapsiskaitime, bet patirtyje. Nes jeigu žmogus buvo narkomanas ir iš to išlipo, jis turi realų žinojimą apie tai, kaip išlipti. Psichologas, kuris ten 3 metus tai studijavo, jis neturi realų žinojimą. Ir, kalbant apie gyvenimą. Techniniuose dalykuose gal kitaip yra. Dėl to aš labai vertinu žmonės, kurie turi tam tikrą gyvenimo kelią, praėję ir išėję į tos universalias tiesas. Tai reiškia, atradė tame ramybę, džiaugsmą, palaikymą, meilę. Gyvenimo neįmanoma išvesti į happy endą ilgam, nes visada naujas sezonas. Bet tu gali atrasti tenai universalų žinojimą. Universalų žinojimas yra toks: meilė, ramybė, pilnatvė, džiaugsmas, kūryba, palaikymas, kooperacija, darna, harmonija, ramybė, tyla, palaikymas, visi šitie nuostabus dalykai. Jie gali atsirasti kiekvienoje gyvenimo situacijoje. Jeigu tu juos atrandi, tu turi žinojimą. Bet jeigu tu uždirbai pinigus ir netradai tame džiaugsmo, pilnatvės, kūrybos, realizacijos ir taip toliau, tu neturi žinojimo to, išminties tame. Ir tai nėra toks mokytojas, iš kurio aš norėčiau mokintis. Faktas, taip, visiškai. Nebent aš norėčiau tikslų pasiekti, nes nesugebu, tai tas žmogus mane išmokintų. Pasižiūrėti, kur jo ekspertizė, kur jis yra įkūnijęs, kokią. Dėl to labai fainai ieškoti specifiškai laimingų žmonių. Su patirtim. Ir tada tu ateini ir sakai, kaip, parodyk, papasakok. Ir tada tu eini mokinio būseną. Mokinio, tai reiškia, tu esi empatiškas, nekritikuoji, tiesiog klausai, domiesi, sugeri, veidrodiniai neuronai tame irgi dalyvauja ir tu persiimi to žmogaus požiūriu, savijautą, būseną, filosofiją, toj siauroj vietoj. Ir tada tu grįžti ir tada tu gali savo gyvenime iš to matymo kampo žiūrėti kaip jisai. Ir tada tu žymiai greičiau gali ten praeiti. Jo, ką minėjai apie tos retritus, kai darai patyriminiai, kai tiesiog gyvenat kartu ir būna tame, nes čia yra tas tikrasis, kad aš matau, kad, kaip Rimvydas geria arbatą, pavyzdžiui, ir iš to, kad, geras, galima ir taip gerti arbatą, o ne. Nes aš pagrindinė taip mokindavausi ir tai yra įdomiausias dalykas. Nes vienas dalykas pabūti mokymu su tuo žmogum. Bet jeigu tai yra realus žmogus, realus specialistas, tai tada jisai taip ir gyvena.
Ir kada tu su juo pagyveni, tai reiškia praleidi laiką, atostogas, arbatą geri, maistą gaminiesi, pasivaikštai ir tu pamatai, kad iš tiesų jisai atrado universales vertybės va šituose reiškiniuose. Ir tada tu labai lengvai perimi. Dėl to man vis labiau ir labiau patinka toks mokinimas žmonių. Ne tik mokymai, bet mes vadinam tie situaciniai mokymai. Ir va aš juos labai labai daug vedu. Kurių negali suplanuoti iš tikrųjų. Negali suplanuoti. Tai yra laikas kartu. Bet tie žmonės turi būti vis tiek dėmesingi. Nes jeigu jie ateina, tipo, aš užmokėjau pinigus, mane linksminkit, neveikia. Dėl to aš dažniausiai tuos situacinius mokymus kviečiu žmonės, kurie šiek tiek pas mus mokymus lanko. Tada jau jie kontekste ir jie tada jau vertina būtent tą kokybę buvimo, o ne kur linksmybės, kur pramogos, kur ekskursijos ir taip toliau. Tai čia vargas organizuoti ekskursiją žmonėms. Jo, tai yra kiti žmonės, kurie puikiai profesionaliai tą daro. Bet yra ekskursijos savyje, kaip tu keliauji savyje, kai tu gyveni įprastą gyvenimo būdą. Ir didžiausias įspūdis žmonėms, kurie pas mane mokinasi, ir aš visada, kai mokinausi, didžiausias įspūdis, va šitoj vietoj, kada tu pamatai, kaip tas žmogus iš tiesų realiai tai sujungia. Ir to neįmanoma nei nufilmuoti, nei įdėti į YouTube, nes niekas nesuprastų, reikia kartu būti toje situacijoje. Aš tikiu, kad vis tiek, kokia mano idėja irgi šitai laidai, tai yra ta įkūnyta išmintis. Jie žmonės, kuriuos aš matau, kaip yra įkūnėję kažkokią tą dalį, kur aš matau, kad yra ne tik kad naudinga, bet įkvepianti. Kodėl yra ir įsikvėpti būti, ne per kažkokias paskaitas, kas labai naudinga irgi neneigiu, bet per tą tiesiog buvimą. Ir vien čia pabūs tavim iš tam pokalbį, aš jau galiu jausti, kaip tu gyveni, nors aš nematau, kaip tu tą arbatą geri namuose, bet vis tiek yra tas apie tą buvimą, tai mano ta visa misija yra, kad atneštų žmonės per tą buvimą, kaip Rimvydas naviguoja tas visas sunkias emocijas, kaip tą žmogišką kelią. Jo. Tai čia labai faina misija tai daryti. Dėl to, kad Lietuvoje pas mus mokytojai, dvasiniai mokytojai kaip reiškinys, atsirado visai neseniai. Nes aš pirmus 10 metų, kai vedžiau mokymus, aš pats žmonėm mokėdavau, kad jie ateitų. Už salę pas užmokų ir nemokamai vykdavo mokymai. Nes nuo 96 metų, kai aš vedžiau, niekas to nesidomėjo. Dabar tų mokytų daug, bet mes dar kol kas neskiriam, kur žmogus gražiai šneka, o kur žmogus taip gyvena. Ir kad žymiai svarbiau yra, kada šneka žmogus, kuris taip gyvena, kada šneka žmogus buvęs narkomanas apie tai, kaip išeiti iš narkotikų, negu žmogus, kuris pasakoja apie tai, kaip psichologinį metodą pritaikyti ir padėti savo būnant priklausomybė nuo kažko. Ir tada žmonės pradeda atskirti, nes aš turiu savo draugus, kurie dirba užsienyje, Vokietijoje, Prancūzijoje, Anglijoje ir labai dažnai žmonės ilgainiui, kada būna banga pakilimas tų mokytojų, po to yra labai didelė banga nusivylimo tais mokymais. Taip, mes pamatom tą žmogiškąją pusę. Taip, ir jie pamato, kad tie žmonės realiai tik šneka, arba jie patys tiki, kad jie taip gyvena, bet kada tu su jais pabūni ilgesnį laiką, tu matai, kad jie taip negyvena. Tai dėl to, kad žmonės pažiūrėjau neskiria. O Indijoje, pavyzdžiui, žmonės, kada mokindavosi, nuo mažens jie matydavo tuos gyvus, kaip tai būdavo kaimo šventuosius, ir jie su jais pabūdavo ir jie gaudavo tą vadinamą daršaną, tą perdavą. Ir jie iš karto skiria, net iš žvilgsnio skiria, instinktyviai mato, kad žmogus medituoja ir nemedituoja. Lietuviai jie neskiria, jie gali jie tiesiog pažiūrėti, tu labai gražiai šneki, vadinasi, tu esi didelis mokytojas. Ir tai nieko blogo nėra, dėl to, kad daugumai žmonių tiesiog net žinių trūksta. Bet čia atitrūkimas nuo kūno, nes aš labai galiu kūne jaustis, tiesiog ar yra tas įkūnytas, nes aš labai galiu pasiekti, kaip mano kūnas jaučiasi šalia to žmogaus ir kaip mano nervinė sistema, ar jinai atsipalaidavus, ar jinai kažkokia įsitempus, ir aš jaučiu, kad aš turiu būti kažkokioj dėžutėj. Tai aš iš to galiu jausti, kad aš galiu ramiai būti, sėdėti, būti žmogum. Tai manau, kad žmonėm irgi toks, kai einam kažkokius mokymus, pažiūrėti, kaip mano kūnas jaučiasi šalia šito. Tai dėl to ilgainiui, kada tu pradedi realiai jausti tą kokybę žmogaus, tada tu ir aptinki tuos mokytojus, kurie turi kitą kokybę. Ir kaip taisyklė, aš daug turiu savo draugų, kurie irgi mokina, bet jie nemoka šnekėti. Bet nemoka šnekėti dėl to, kad ne visi turi tą talentą šnekėti ir ne visi turi talentą mokinti. Bet jeigu tu su juo ką nors darai, pavyzdžiui, vieną žmogų pažįstu, moterį, kuri nuostabiai tvarko namus, jinai prižiūri meditacinį centrą ir gamina maistą.
Ir daug metų, 20 metų. Vadinasi, taip, kaip jinai sudėlioja tos daiktus, kaip jinai sutvarko, Meistrystė. kaip viską. Tiesiog ateini ir tu jauti, kad iš karto papuoli tą ramybę, pilnatvę, vien nuo to, kad tu ateini į tą kambarį, kur jinai sutvarkė. Kada ten kažkokia tai šeimininkė, kuria jinai sumoka pinigus, nes neturi laiko kartais, ir sutvarko, tu ateini ir jauti tą skirtumą, nors net negalėtum paaiškinti. Ir jinai gyvas žinojimas, bet labai mažai žmonių gali to mokintis, dėl to, kad jinai nešneka, nepasakoja ir taip taip daug toliau. subtilu yra, kai Taip. mes iš tokio lygio bandysim suprasti Taip. tokį. Dėl to iš tiesų, realiai kalbant apie dvasinius specialistus, mano supratimu, daug žmonių labai atranda tai. Ir žymiai daugiau žmonių negali apie tai žodžiais protingai pasakoti. Čia labai nedaug tokių yra apdovanotų, kaip, nežinau, kaip Mūdžis, kaip Sadguru, kaip Deepak Chopra, kurie moka žodžiai šnekėti, į brendą sukuria ir taip toliau. Dauguma žmonių, apie 90 procentų žmonių, tiesiog fainai, nuostabiai, tyliai gyvena. Pilnatvėj, ramybėj, meiliai, palaikymai. Ir jie beveik nesimato. Taip. Net nesimato. Dėl to tas vidinis žinojimas, kaip taisyklė, dažniausiai nesimato. Juos mato tik kitas, kuris tai turi. Bet va, O vat, kad šnekėti, pavyzdžiui, pas mane yra tas sugebėjimas šnekėti. Dėl to aš šneku. Bet tokių žmonių nedaug. bet ir tai, man atrodo, kaip tos yra tos vidinės, tos tiesos, nu žinai, kad, viskas yra meilė, viskas yra tiesa, nu jo, sounds nice, bet iš tikrųjų, Taip. tarsi, tai suprasti, kad ir kaip tu bandysi papasakot, aš nesuprasiu, kol aš nepajausiu. Tai dėl to net ir tas pats Mūdžis, nors ir jis kalba ir renka ten auditorijas. Aš atsimenu, kai pirmą kartą buvau jo ten auditorijoje, aš galvoju, labai fainai, čia visi taip tyliai mes sėdim, ten, gal prieš kokius 6 metus buvau tenais ir aš visiškai nieko nesupratau, aš tokia buvau, ką jie čia iš vis klausia. Tai vat irgi gali dalintis ir gali pro vieną ausį išeiti, pro kitą išeiti, galvoti, aš kažką čia suprantu, kažką čia, what is this isness, ir tada vis tiek nieko nesupranti. Tai čia toksai kelias. Jo, ir dar įdomus dalykas, vat, kai kurie mokytojai, kada mokino, kad kada žmogus tikrai atranda universalius dalykus viduje savęs, tas kaip taisyklė išoriškai beveik nesimato. Ir net yra tokia priča pas budistus, kada vyras gyveno su žmona ir vieną dieną jis naktį netikėtai pabudo, nesankcionuotai. Jis tokia žiūri, žmona levituoja, aplinkui ten bodhisattvos sklando, jinai su jais bendrauja ir pasirodo, po to su jie pašnekėjo, kiekvieną naktį daro tai ir išsilaisvinusi būtybė, su jie gyvenai. Jisai gyveno ir jisai nepastebėjo, tiesiog nuostabi žmona buvo. Nes, pavyzdžiui, kai aš dariau tą savo vidinį kažkokį perversmą tada, tai, pavyzdžiui, mano partneris labai pastebėjo, kad pasikeitė. Tai man toksai buvo net patvirtinimas, kad, tai vadinasi tikrai veikia, kaip aš viduje, aš nepastebėjau, kad aš labai pasikeičiau, galbūt, bet va, tas iš išorės, kaip tik man visi draugai sako, Elena, tu kažkokio kitokio, sako, mes nesprantam, kas tavyje yra, sako, kažkas kito. Tai vat kaip veikia, kaip mano patirtyje veikia. Taip, aš, pavyzdžiui, vedu mokymus ir tarsi aš padarau mokymus, kažką papasakoju, žmonės pasikeičia ir taip toliau. Bet tikrasis pokytis atrodo taip. Tie žmonės, kurie su tavim susiję, net artimi žmonės, su kuriais beveik tu nebendrauji, bet kadangi pas tavai yra ryšys su jais, ir jeigu tu realiai keitiesi, tai jie irgi pradeda keistis, bet jie atranda patys motyvaciją tai daryti. Nėra, kad jie niekada nepasakys, kad aš pradėjau sveikai maitintis dėl to, kad tu pasakėjai. Taip. Jie patys atranda. Arba aš atradau vidinę ramybę būdamas su savim. Ne, tiesiog tas artimas žmogus, tu su juo beveik nebendrauji, bet tu atrandi ramybę su savim. Ir jisai pats savo būdu tai atranda. Dėl to aš tą ką pastebėjau, kaip aš mokinu, aš nuolatos keliauju ir atrandu savyje daug visokių įdomių dalykų. Ir kiti žmonės, vien nuo to, kad jie susiję su manim, tai reiškia, karts nuo karto ateina, būna tuose mokymuose, jie patys atranda savo būdu tai. Jie pradeda taip gyventi. O mano paskaitos yra tik tai kaip pretekstas susirinkti. Nes, kaip mes susirinksim ir sėdėsim ir tylėsim, nuobodu. O man, kadangi kūryba, aš galiu pašnekėti. Bet tikrasis pokytis yra, kad tai, kad kitas žmogus pradeda pats savaime irgi keistis ir evoliucionuoti. O dažniausiai, koks yra priekaištas, ypač kada mes poras mokindavom.
aš tobulėju, moteris sako, aš tobulėju, vyras aš keičiuosi, o jis bjaurybė nieko nesikeičia, netobulėja. Labai dažnai girdžiu. Tai čia nesąmonė, dėl to, kad realiai tavo protas tobulėja ir vis daugiau žodžių žino ir vis, nežinau, įmantresni reikalavimai atsiranda santykiuose ir taip toliau, negu kito laiko buvo, jo. Iki to laiko jūs turėjot vieną orgazmą, bet jūs sužinot, kad jų yra 7, viskas, vyras jau nelaimingas, supranti, nes jisai prieš tai vieno nepasiekdavo orgazmų kartu poroje, o dabar jau 7 nepasiekė. Kartelė kyla. Taip, dėl to, o kada yra realus vidinis pokytis, jisai nesimato efektingai, kaip išoriškai. Ir kitas žmogus, pavyzdžiui, tu atradai viduj meilę. Sau. Ir gyveni. Ir nieko nesakai. Tu tiesiog iš tos meilės sau, jeigu tai įkūnytas žinojimas, ir tu iš tos meilės sau, nežinau, valgai, bendrauji ir taip toliau. Jokių afišų, jokių pareiškimų spaudai. Turi meni, ir kitas žmogus po metų, po 2 savam tempe, savai žodžiais, savų būdų, staiga atranda meilę sau. Tai tarsi jeigu... Tai tikrasis dvasinis poveikis, jisai realiai toks. Nes jisai be jokio psichologinio poveikio, be jokių, nes galima taip paveikti psichologiškai žmogų ir jis sakys, jo, aš myliu save, kaip prišnekėt, mintis ten užprogramuoti ir žmogus sakys, gerai, myliu save. O realus pokytis, jisai įvyksta kitame žmogui. Taip gali kitas žmogus nenorėti to pokyčio ir jis išeina iš santykių arba nutolsta nuo tavęs, nes jaučia, kad bus tas pokytis, kurio jis neturi. Irgi tai būna. Dėl to tikrasis poveikis, jisai nematomas. O tai kaip yra tas pokytis, kuris matomas? Pavyzdžiui, aš stebiu savo draugės kai kurias, ir matau, kad po tam tikrų mokymų jinai visiškai pasikeitė, atsivėrė, pradėjo kalbėti apie savo emocijas ir aš matau tą pokytį. Tai kaip čia tada netikras tas pokytis, jeigu aš matau jį? Jo, bet tu matai iškart po mokymų, bet jeigu tu susitiktum po metų ir sakytum, prisimeni mano mokymus prieš metus, kas iš to liko? Nieko. Yra toks efektas, kurį galima sukurti situaciniu būdu. Žmogus ateina ir jisai persijima. Tai vadinasi entuziazmas. Jisai galioja 3 valandas, 3 dienas, 3 savaitės, arba jeigu jau labai stiprus ten poveikis, jisai 3 metus laikosi. Tai dėl to, kad tai yra negiluminis pokytis žmogus viduje. Tai yra pokytis sukuriantis įspūdį, įkvėpimą. Bet jeigu, aš irgi surinku žmonės, padarau mokymus, iš karto paimu atsiliepimus, jie nuostabus. Bet jeigu mes po pusmečio arba po metų susitiksim su tai žmonėmis ir sakysim, kas iš tų mokymų liko, zero, nieko. Bet nejaugi, aš esu sutikus žmonių, kurie sako, ėjau pas Rimvydą į mokymus ir po 5 metų aš labai džiaugiuosi. Tai kada yra ilgesni mokymai, tada tu fiksuoji tą pokytį. Dėl to aš užsiiminėjau tik ilgalaikiais mokymais. Dėl to, kad ilgalaikis mokymas, tai reiškia, tai, kad tu patyrei, faina man suveikia, tai čia tik ženklas, kad tau tais žinojimas tinka. Bet tau dabar reikia palaikymo grupės. Bet kaip aš ir pasakau, tu jau atradai nuostabius dalykus. Pavyzdžiui, tu atradai, kad aš atradau, kad aš turiu savo kažkokius poreikius, kurių anksčiau neišreikšdavau. Bet tu dar nemoki gyventi, realizuojant šitus poreikius, nes iki to laiko visas gyvenimas buvo koks. Tu mokinaisi, kaip gyventi, ignoruojant šitus poreikius. Tai reiškia, kad tai, kad tu atradai savo poreikius naujus, arba norus, arba dar kažką, tai čia tik puikiai, graži pradžia. Sveikinu. Tai realiai tas įkūnymas, apie ką tu kalbė ir yra. Ir po to žmogaus smegenys, jos turi, kaip neuroniniai tinklai, jie turi persitvarkyti. Ir tas persitvarkymas, persimokinimas, nes tu turi persimokinti, užtrunka ilgai. Jeigu tu gyvenai ir buvai nepatenkintas savo kūnu, dėl kažko tai. Ir po to staiga tu nueini mokymus, kur tu patiri ir tu pradedi jausti nuostabumą, džiaugsmą ir patenkintas savo kūnu, tai nereiškia, kad tu galėsi taip gyventi. Nes visą laiką tu mokinaisi, visi tavo neuroniniai tinklai, visos istorijos, kaip Kate Byron pasakoja, visos istorijos yra visai apie ką kitą. Dėl to tu turėsi visas istorijas peržiūrėti ir vėl jas išrišti. Ir tau reikės kažkokių tai palaikymo grupės, žmonės, kurie jau tai daro metus, 2. Tau reikia susitikti su kažkokiais žmonėm, su kuriais gali apie tai pašnekėti. Taip. Ir tada gaunasi, kad mes išmokom rašyti, šnekėti, vaikščioti ir viską
Visa kita labai ilgai kartodami, lygiai taip pat persimokinti, lygiai taip pat. Ir jeigu tu pradėjai mylėti savo kūną, tau irgi užtruks kažkurį laiką persimokinti. Ir ne tik išorį, bet viduj. Jeigu tu atradai, nežinau, kūrybą, kad tau patinka būti kūrybišku, o ne vykdyti, tai realiai tu dar nemoki taip gyventi. Taip. Čia labai geras priminimas žmonėm, kad žiūri, kad būti su savimi kantre, kad aš jeigu atradau tai, kad tai užtrunka laiko integruotis. Kad ne, tai kad aš dabar jau supratau, grįžau iš retrito po vipasnos su vidinė ramybė, kodėl aš tada gyvenu ne apie tai. Tai va tas apie tą integraciją, bet vis tiek aš manau, kad tas pokytis matosi žmonėm iš išorės. Jo, ne, tai jisai matosi, tavo pokytis matosi. Taip. Bet jisai matosi su laiku. Taip. Su laiku. Ir kitas dalykas yra, kartais pokyčio nėra, bet tu savo įsiteigiai, kad yra pokytis. Mhm. Ir tada tai gali pamatyti iš aplinkinių. Jo, aplinkiniai žmonės nemato. Nu, pavyzdžiui, tarkim, moteris tobulėja, jinai viską ten myli, meilė ir taip toliau, taip toliau. Tada tu paklausi jo vyro ir vaikų. Taip. Ar realiai pasikeitė? Nu, va tose vietose, kuriuose tai jinai buvo kompulsyvi. Ir čia netgi ne trumpalaikė integracija, va supranti, bet tai yra persimokinimas. Ir pas mus dažniausiai mokymus po to ateina vaikai, vyrai, dėl to, kad jų žmonos pasikeitė. Realiai negali patikėti, kad jie pasikeitė. Negali tai būti. Pas mane viena kompanija programistų vaikščio, nes vadovė iš tokios visiškai nestabilios, emocionalios, valdingos, staiga pavirto rame, mokančią bendrauti ir taip toliau, moterim, vadovė ir taip toliau, jie visi po to ten, aš kokius 2 metus tuos programistus mokinau. Jo, aš apie tai ir kalbėjau. Kad dėl to tie pokyčiai yra, jo, jie yra, tie pokyčiai pasimato, bet kaip taisyklė, jie pasimato laikui bėgant, kada jie integruojasi. Nes yra tas dalykas, žinot, kada grįžta žmonės po mokymų ir visi išsigandę yra aplinkui dėl to, kad jie šneka keistus žodžius, daro keistus veiksmus ir taip toliau, nesusijusius dar kol kas adekvačiai su gyvenimu. Tai va šitas dalykas, tai nėra, kad pasikeitė žmogus. Jo. Norisi pažiūrėti, kaip jis atrodys po pusmečio. Po metų. Po metų. Ar tai praauga. O tam, kad po pusmečio, po metų tas dalykas praaugtų, žmogui reikia po truputį persimokinti. Čia lygiai taip pat, kaip tu išmokai groti susikūprinės fortepijonu, ir po to, po kažkiek laiko tau reikia įsitiesti ir groti. Ir tu įsitiesi ir nesigroja. Susikūprini groja. Įsitiesi, ne, ir gaunasi, atrodo, moki groti, bet įsitiesus nemoki groti. Ir prireikia laiko. Viena tokia nuostabi muzikantė, kuri nuvažiavo pas labai gerą, vieną iš geriausių pedagogų, jinai su obojum grojo. Ir jinai galvoja, jisai ten kažką išmokins tokio ypatingo jau ją. Ir jis ją mokino teisingai sėdėti ir teisingai kvėpuoti. Va čia tas yra paradoksas, aš pastebėjau šitą irgi, kai kažkokį labai aukšto lygio specialistą ir tada jis man moko apie patį basiką, kaip ant žemės pėdą dėti. Taip, dėl to, kad viskas pas tą žmogų susiję. Ir jeigu tu neteisingai kvėpuoji, neteisingai ten sėdi, tai tu negalėsi tam tikrų dalykų atlikti realiai. Lygiai taip pat ir apie dvasinį gyvenimą, apie vidinius pokyčius, apie santykių pokyčius ir taip toliau. Galima pamatyti per smulkmenas. Dažniausiai per smulkmenas matosi, ar žmogus realiai, ar tai yra ilgalaikis pokytis, ar tai yra trumpalaikis pokytis. Nes dažniausiai po labai stiprių pakilimų entuziastingų visada yra atkritimas. Ir kuo daugiau įspūdžių žmogus gauna iš kažkokių mokymų, tuo jis po to stipriau atkrenta. Dėl to, kad tu papuoli į savo gyvenimą ir tas kontrastas, kad viskas visai kitaip, negu tu jauteisi. Ir va tas kontrastas labai dažnai žmogų šokiruoja. Ir kartais žmonės net nustoja lankyti mokymus dėl to, kad jie nenori matyti, kad jų gyvenimas va toks. Nes kada tu gyveni ir neturi pakilimų to platesnio matymo, tai kaip ir viskas gerai. O kada tu išgyveni tokius nuostabius dalykus, ateini ir žiūri, kad ten nieko nėra, labai dažnai yra šokiruojantis. Mano patarimu to pačiu tai duoda tokį ir guiding star, kryptį, kad gerai, aš noriu taip gyventi, aš noriu tai. Tai va, tada reikia tą paversti, aš vadinu, dėl to tai yra tas pirmas pokytis, jis yra daugiau kvietimas. Aš jį vadinu avansiniai išgyvenimai. Tu gauni avansų. Tai reiškia, tai vadinasi taip, jeigu tu toliau praktikuosi, tu taip jausis visada. Dėl to tai yra avansiniai išgyvenimai. Tu taip galėsi jaustis, jeigu tu taip praktikuosi. Bet jeigu žmogus galvoja, viskas aš jau toks,
tada tas avansas, tu kaip į darbą atėjai ir sako, va tau 5,000 eurų avansas. Jeigu tu taip dirbsi, va tu kiekvieną mėnesį galėsite gauti. Nu, ir ta pačiu yra tokia priklausomybė nuo tų praktikų, bent jau iš mano tokio gyvenimo, kur aš tada turiu būtinai 5 ryto keltis, būtinai daryti tą meditaciją, būtinai ten ta. Ir tada žiūriu, kad jo, aš ten nušvitusi, baigus savo to ryto rutiną, porą valandų jinai laikosi, o vakare žiūriu, kaip aš su savo artimaisiais ten. Taip. Jo, tai. Bet tada atsiranda realūs klausimai, o kaip tą dalyką persimokinti. Taip. Nes tu turi jau avansinį išgyvenimą, kaip galėtų būti, ir dabar turi realiją. Ir tada kyla klausimas, o kaip va tai gali susijungti, ką reikia persimokinti. Ir labai dažnai reikia persimokinti pradžioj matyme, mintyse. Taip. Nes gyvenime labai sunku padaryti pokytį, kol nepasikeitė tavo mąstymas toje vietoje. Jo, man tai buvo net ir paleidimas, net ir tų praktikų ir to viso teisimo, kaip turėtų būti. Man toksai tada, kai susidraugavau su visom, kaip tu sakai, tą vidinį tėvą, tą vidinę mamą ir vidinį tėvą, kai išsiugdžiau, tada yra, kažkaip daug lengviau gyventi, kai nebėra to pasipriešinimo ir tos vidinės kovos. Ir mes jau labai užsikalbėjom, žiūriu. Tai nežinau, ar nori užbaigimui kažką pasidalinti, ar kažką išsinešti. Jau tiek daug pasidalinam. Aha, jo, aš galvoju, galime ir užbaigti čia. Jo. Labai tau ačiū už tavo įkūnytą pasidalinimą ir išmintį, ir kad gyveni ir taip savo misiją skleidi ir daliniesi žmonėm per savo. Jo, labai faina, aš džiaugiuosi, kad mes apie tai pakalbėjom, nes labai mažai kas domisi būtent įkūnytų žinojimu. Vat retai kada, kad žmonės klausinėja apie tai. Žymiai įdomiau yra kitaip pasakoti, daugiau įkvepiantis tekstas, bet čia toks įkvepiantis, o kaip to gyventi ir kaip tai atrodo, kai tu gyveni. Nes tai kartais įkūnytas žinojimas, jisai atrodo paprastai. Vat labai įdomus dalykas, kai tu išgyveni meilę, tai yra labai egzotiškas dalykas, bet kai tu įkūniai, viskas paprasta. Pagarba, palaikymas, kantrybė, priėmimas, va taip atrodo. Čia maždaug, kai mes einam kažkokius mokymus, ten psichoterapiją, per protą, bandom schemas nubraižyti ir tada nueinam ten kokį kaimą, kokį močiutę, kuri paprastai gyvena ir jinai yra įkūnijusi, bet mūsų protui reikia, bent jau mano protui labai reikėjo visų tų schemų, studijų, mokymų, kelionių, kad aš suprasčiau, kad tai va apie tai. Ir dabar kaip tai sujungti ir kaip dalintis tuo. Tai. Dėl to labai faina, tie paprasti dalykai, jie ir yra brangakmeniai. Nes viskas, kada tu įkūniai, viskas tampa paprasta, be jokio spaudimo, be jokio kažko tai tokio, kad ryškų būtų ir taip toliau. O patys išgyvenimai, tie įkvėpimai, avansiniai išgyvenimai, jie nuostabus, jie yra kvietimas. O įkūnijimas jisai paprastas ir paprastume yra laimė. Ta, ką žmonija seniai atrado. Ir mūsų protui, kaip tai suintegruoti. Tai ačiū tau, kad padedi. Taip, ačiū tau už pokalbį, labai fainai mes kalbėjome. Visus parašysiu duomenis, kažkokius linkus į Rimvydo teikiamą misiją, dovaną šiam pasauliui. Ir tada, jeigu kažkas jums surezonavo iš šito mūsų pokalbio, labai būtų faina, kad pasidalintumėt komentaruose ar net asmeniškai parašytumėt, jeigu tai asmeninis kažkoks pasidalinimas. Nes tai labai, bent jau man, labai tai papildo tą varikliuką. Kurti, toliau dalintis, nes tai yra svarbu, atrodo, nes kartais gali atrodo, kad tik man čia svarbu tie dalykai. Bet tada, kai apspusavę žmonėm, kurie sako, čia labai gerai, man labai daug gavau iš to, tada man yra dar labiau noras tai daryti. Man atrodo, kad daugumai. Tai gal Brindas jau laisvas nuo to yra, nežinau. Bet tai yra irgi žmogiškai, tai yra labai nuostabu. Labai faina, kad išgirsti, kad kitiems žmonėms irgi tai įdomu, kas tau įdomu. Tai. Jo. Dėl to labai faina dalintis, kad tu jauti tą rezonansą, kad atsiliepia. Taip. Ačiū, Rimvydai. Ačiū, kas žiūrėjote ir iki kitų kartų.